Šiandien, aišku, mes labiau koncentruosimės į ketvirtą klasę, gamtos mokslus ketvirtoje klasėje ir apžvelgsime tuos rezultatus. Taigi, kas tai yra tas tyrimas TIMS? Jau kaip buvo minėta, tai yra kas ketverius metus vykdomas tarptautinis tyrimas, matematikos ir gamtos mokslų tarptautinis tyrimas, kuriame tyriami ketvirtos ir aštuntos klasės mokiniai. Ir šiuo atveju, na, šitas tyrimas jis yra ypatingas tuo, kad jeigu mes tyriame ketvirtos klasės mokinius, pavyzdžiui, tyriame 2019 metais, tai 2023 metais TIMS tyrime tie patys ketvirtokai jau bus užaugę iki aštuntokų. Ir mes tyriame tą pačią populiaciją. Na, kitaip sakant, na, negalim sakyti, kad tuos pačius vaikus, kadangi mokiniai skiriasi, jie yra atrenkami atsitiktiniu būdu į kiekvienoje klasėje ir klasės atitinkamai atrenkamos atsitiktiniu būdu. Tai, bet esmė yra tame, kad yra ta pati populiacija ir tai, kokius mes žingsnius padarome per ketverius metus, kaip tai įtakoja mūsų ten iš tiesų tuos pasiekimus, mes jau galime pasimatuoti. Pasimatuoti pokytį ne tik tai, kaip mūsų ketvirtokams sekasi, bet ir tai, kaip buvę ketvirtokai, kokią pažangą, arba, na, ne visiškai pažangą padaro mokydamiesi. Ir šiuo atveju TIMS tyrime 2019 metais dalyvavo 64 šalys ir regionai ketvirtoje klasėje, aštuntoje atitinkamai 46 šalys ir regionai, bet kai mes nagrinėjom rezultatus, jūs visada matysite, kad mes kalbam apie ketvirtoje klasėje 58 šalis. Dažniausiai tų regionų mes nelyginame, nes tai yra regionai, kurie dalyvauja papildomai. Pavyzdžiui, dalyvauja Kanada ir dar atskirai dalyvauja Ontarijo regionas Kanadoje. Tai natūralu, kad mes tada lyginamės, na, gamtos mokslų, sakykime, pasiekimus, matematikos pasiekimus, tik tai su Kanada. Ir paprastai tie regionai, jie pateikiami duomenys tų regionų atskiroje lentelėje ir jie mums nėra tiek aktualūs. Taigi, mes kalbame apie rezultatus tarp 58 šalių. Ir kuom ypatingas tas TIMS tyrimas? Tai yra pirmą kartą 2019 metais testavimas buvo vykdomas kompiuteriu. Ir aišku, šalia kompiuterio tam, kad mes galėtume palyginti duomenis ir niekas nesakytų, kad nu, tai vykdė kompiuteriu, tai kaip mes dabar lyginsim, jeigu iki šiol viskas vyko, testavimas visas vyko tik tai popieriuje. Tai buvo tam tikra grupė mokinių, kurie testavimą atliko popieriuje. Ir buvo sujungti šitie rezultatai, tie mokiniai, kurie atliko testavimą popieriuje, na, mes taip sakom, jie tapo tiltu tarp buvusių tyrimų rezultatų ir esamų ir tolimesnių tyrimo rezultatų. Ir šitų mokinių dėka, šitų rezultatų dėka, mes galime lyginti tyrimus nuo pat pirmųjų ciklų, kada dalyvauja Lietuva ir galėsime lyginti ir ateityje. Koks dar yra ypatumas? Na, tai kaip jau ir minėjau prieš tai, kad galime stebėti mokinių matematikos ir gamtos mokslų žinių gebėjimų kaitą nuo ketvirtos iki aštuntos klasės. Tai yra ypatumas ir tai, kad tai yra sąsajos su ugdymo programomis. Iš tiesų, kiekvieną kartą mes pateikėme savo šalies enciklopediją, tai yra, ko mes mokome ketvirtokų ir aštuntokų, ir atitinkamai pagal tai yra parengiami testai. Mes negalime pasakyti, kad absoliučiai mes mokome visas temas, kurios yra pateikiamos, na, sakykime, tyrime TIMS, arba mes paliečiam visus aspektus, išsinagrinėjam visas užduotis. Tai taip nėra, bet yra stengiamasi, kad būtų aprėptas, kiek įmanoma platesnis ugdymo turinys, nacionalinis ugdymo turinys, kad galima būtų pasimatuoti su kitomis šalimis. Ir iš tiesų pateikiami su politika susiję duomenys apie matematikos ir gamtos mokslų mokymosi turinį ir kontekstą. Tai yra, kaip mes organizuojame, kada atnaujintos buvo bendrosios programos ir panašiai. Ir tai, kas yra naujovė ir bus naujovė, tai yra diegiamas adaptyvus testavimas.
Tai yra šalims pagal lygį skiriamos sunkesnės arba lengvesnės užduotys. Jeigu šalis pasirodo labai labai gerai ir yra aukštumoj, na, kaip pavyzdys, sakykime, Singapūras, tai automatiškai kitame tyrime jie gaus daugiau sunkesnių ir mažiau lengvesnių užduočių. Jeigu yra Filipinai, kurie yra pabaigoje sąrašo ir jų pasiekimai nėra tokie aukšti, tai jų mokiniai gaus daugiau lengvų užduočių ir mažiau sunkių užduočių. Visada galima sakyti, tai kaip mes dabar palyginsim. Bet tam ir yra įvedami svertiniai koeficientai, kurie leis palyginti rezultatus tarp šalių. Kuom yra ypatingas tyrimas TIMS? Tai yra pirmiausia tai, kaip minėjau, kad jisai remiasi ugdymo programomis. Ir tyrime TIMS ugdymo programa yra apibrėžiama kaip stambi organizacinė idėja, kuri nurodo būdus, kuriais mokiniams yra suteikiamos ugdymosi galimybės ir veiksniai veikiantys tai, kaip mokiniai naudojasi šiomis galimybėmis. Tyrime TIMS yra apibrėžiami trys ugdymo programos aspektai. Tai yra numatytoji ugdymo programa, įgyvendinamoji ugdymo programa ir įsisavintoji ugdymo programa. Na ir būtent vat, šitie aspektai parodo, kokias matematikos ir gamtos mokslų žinias mokiniai turėtų įgyti, kaip turėtų būti organizuojamas ugdymo procesas, kad mokiniai šias žinias gautų ir įsisavintų ir ko ir kaip iš tiesų mokoma klasėse, mokymą vykdančių ypatumai, vykdančių šalių ypatumai ir tai, kaip yra mokoma, ką mokiniai iš ties išmoksta, kaip jie įgyta žinias vertina. Na, iš tiesų, ir tai yra šitie pagrindiniai klausimai, į kuriuos bandoma atsakyti TIMS tyrimu. Ir TIMS tyrime informacija yra renkama keliais būdais. Tai yra, visų pirma, mokiniai pildo klausimyną, kuris yra sudarytas iš dviejų dalių. Ir šiuo atveju ketvirtos klasės mokiniams yra dvi dalys po 36 minutės. Viena dalis yra skirta gamtos mokslams ir viena dalis ir antroji dalis yra skirta matematikai. Taip pat mokiniai ir ketvirtos ir aštuntos klasės pildo klausimyną, kuriuose jų klausiama, na, kaip visada, mes kartais papykstame, bet iš tiesų klausiama apie tai, kiek knygų jie namuose turi, kuo dirba jų tėvai, kadangi yra aktuali socialinė, ekonominė aplinka, kaip jiems sekasi mokytis, ar juos mokykloje kas nors skriaudžia, na ir panašiai. Mokyklos automatiškai pildo taip pat dviejų tipų klausimynus. Klausimyną pildo mokyklos vadovas, kuriame apibrėžiama mokyklos aplinka, kokia jinai yra, maždaug iš kokių šeimų atėję vaikai, ar daug yra socialiai remtinų šeimų, kiek mokinių mokosi mokykloje, kiek iš viso pamokų yra ketvirtos ar aštuntos klasės mokiniams. Na, atitinkamai mokytojai taip pat pildo klausimynus, kuriuose jų klausima apie jų mokomą dalyką. Na, ir papildomai ketvirtos klasės tėvai pildo ketvirtos klasės mokinių klausimyną. Tai irgi yra dalykai susiję su iki mokykliniu ugdymu. Tai yra klausimai susiję su mokinių tėvų išsilavinimu, klausimai susiję su mokinių namų aplinka, na, tokia kaip ar mokinys turi savo kambarį, ar yra interneto ryšys, ar jie turi kompiuterį, kiek laiko skiria vienam ar kitam dalykui, ar tėvai papildomai užsiima su vaikais, pavyzdžiui, skaitimo užduotimis įvairiomis, rašymo užduotimis, matematinio skaičiavimo, gamtamokslio stebėjimo, eksperimentais ar užsiima. Taip, tai, na, tokie pagrindiniai, ta pati, tokia yra pagrindinė struktūra. Ir jeigu mes pasižiūrėsime, tai mes galime matyti, kad TIMS ketvirtoje klasėje mes turėjome 5300 mokinių iš 281 mokyklos ir dalyvavo tiek pradinės, tiek pagrindinės mokyklos, tiek gimnazijos, tiek progimnazijos. Ir iš tiesų matom, kad 207 mokyklos dalyvavo testavime kompiuteriais ir 74 mokyklos dalyvavo popieriniame testavime. Kokie teigi mūsų rezultatai? Nors paprastai mes sakome, kad na, nereiktų lygintis, bet visada labai norim pasižiūrėti. Tai mes galime matyti, kad
Mūsų rezultatai yra 538 skalės taškai. Noriu priminti, kad šiuo atveju skalės vidurkis yra 500 taškų. Na, tai yra, taip sakoma, tas viduriukas. Ir mes esame ketvirtoje klasėje, 10 pozicijoje su gamtos mokslais iš 58 šalių. Už mus žymiai geriau, tai yra statistiškai reikšmingai, pasirodė 6 šalys. Taip, tai pirmas yra ketvertukas – Singapūras, Pietų Korėja, Rusija ir Japonija. Ir pačios žemiausios šalys, tai yra Filipinai, mes galime matyti. Taip, Pakistanas ir Pietų Afrikos Respublika. Na ir su mumis taip pat kaip mes, mūsų pasiekimai panašus, nesvarbu, kad taškų skaičius skiriasi, bet vis tik pasiekimai panašus yra Latvija, Norvegija, Jungtinės Amerikos, Švedija, Anglija, Čekija, Australija, Honkongas. Mes galime matyti, kad labai daug šalių turi panašius pasiekimus, ar ne? Ir mes galėtume sakyti, oi, kaip gerai, čia mes taip aukštai esame, bet iš tiesų, į ką norėtųsi atkreipti dėmesį. Ne į tai, kur mes esame. Labai smagu būti pirmam dešimtuke, iš tiesų norėtųsi būti galbūt dar anksčiau, bet žiūrėti, kokią pažangą mes padarėme. Ir tikriausiai čia yra mūsų didesnis, na, tas toksai pliusas ir didesnė vertė šito tyrimo. Ir jeigu mes pažiūrėsim į gamtos mokslų rezultatus, Lietuva su ketvirtokais dalyvauja TIMS tyrime nuo 2003 metų. Tai jeigu pažiūrėsim, 2003 metais buvo 512 taškų. Dabar mūsų mokinių pasiekimai yra 538 taškai. Tai jeigu mes palyginsim su 2015, su prieš tai buvusiu ciklu, tai mūsų pasiekimai pakilo ketvirtokų 10 taškų. Ir tai yra statistiškai reikšminga. Tai yra, mes sakome, kad Lietuva padarė didelę pažangą, didelį pokytį, Lietuvos mokinių pasiekimai pagerėjo ženkliai. Na ir aš čia įdėjau taip, apibrėžiau 2015 ketvirtokų ir 2019 aštuntokų rezultatą. Ir aišku, norisi pasakyti, kad vaikai į aštuntą klasę atėjo ne kaip balti popieriaus lapai, bet jūsų pasiekimai, tai, ką jūs su mokiniais pasiekėte, yra pakankamai ryškus ir žymus. Taip, rezultatai pagerėjo. 2015 metų ketvirtokų rezultatai buvo 528, 2019 aštuntokų pagerėjo 6 taškais ir yra 534, bet tai yra ir jūsų indėlis, jų iš tiesų gamtos mokslų mokytojų pradinių klasių mokytojų indėlis būtent į mokinių pasiekimus gamtos moksluose ir aštuntoje klasėje. Taigi mes galime matyti, kad iš tiesų tai, ką mes darom su ketvirtokais, kuo jų pasiekimai yra aukštesni, tai iš tiesų natūralu, kad jeigu mes tuos pasiekimus išlaikom, atkreipiam dėmesį į vienus ar kitus dalykus, tai tie rezultatai gerėja ir aukštesnėse klasėse. Ir kuogi tas tyrimas ypatingas, tai yra tai, kad jis yra daugialypis. Mes galime pažiūrėti į mokinių rezultatus netgi per kelias tokias sritis, per ugdymo turinio sritis, kurias ketvirtoje klasėje sudaro gyvybės mokslai arba biologija, fiziniai mokslai ir žemės mokslas. Ir kognityvinius gebėjimus, kuriuos sudaro gamtamokslės žinios, taikymai ir mąstymas. Tai jūs irgi galite atpažinti, kad dalelis iš šitų, na, žinios, taikymai, mąstymas kažkiek tai atsiduria ir bendrosiuose programuose. Ne, tai kokios kitos sritys yra. Aš tikrai neskaitysiu čia tų visų apibūdinimų, aš tik noriu pasakyti, kad gamtamokslėse žiniose esminės sąvokos yra prisiminti ir arba atpažinti, apibūdinti ir pagrįsti pavyzdžiais. Ir tiek ketvirtoje, tiek aštuntoje klasėje yra lygiai tokie patys apibrėžimai šitų sričių, kognityvinių gebėjimų sričių yra lygiai tie patys. Tačiau skiriasi mokiniams pateikiamos užduotis ir kaip mes, jeigu prieš tai atkreipėte dėmesį, skiriasi išdėstymas procentais. Ne? Jie gamtamoksliai taikymai. Esminės sąvokos tai yra palyginti, sugretinti ir klasifikuoti, susieti, naudotis modeliais, interpretuoti informaciją ir paaiškinti.
gamtamokslė mąstymė yra daugiau tų sąvokų, tai yra pagrysti, apibendrinti, daryti išvadas, vertinti, planuoti gamtamokslius tyrimus, formuluoti klausimus, kelti hipotezes, prognozuoti, susieti, analizuoti. Ir čia iš tiesų labai daug. Nu, pavyzdžiui, jeigu paimsim, ką reiškia susieti, tai reiškia, kad mokinys turi gebėti atsakyti į klausimus, atsižvelgiant į daugelį skirtingų veiksnių arba susijusių sąvokų. Tai yra vienas, na, iš tokių apibrėžimų, ar ne? Ir kaipgi mums sekėsi. Tai aš įdėjau palyginimus čia tiesiog šių metų, bet kadangi tie rezultatai įdomus, bet labiau galbūt akcentuosiu ketvirtą klasę, tai mes galime matyti, kad mūsų ketvirtoje klasėje gamtos moksluose mokinių gamtamokslio mąstymo pasiekimai yra statistiškai reikšmingai aukštesni nei vidurkis, yra 548 taškai. Gamtamokslės žinios yra atitinka maždaug vidurkį, vienu tašku aukščiau. Na ir didžiausia galbūt tokia problema, į ką reiktų kreipti dėmesį, tai yra gamtamoksliai taikymai. Na, jeigu žiūrėsim į berniukus ir mergaitės, tai irgi įdomu, žinias turi didesnės berniukai, bet taikymuose ir gamtamokslio mąstyme vis tik geriau pasirodo mergaitės. Tai vėl irgi, kada mes kuriam ugdymo programas, jas koreguojam, į tai reikėtų taip pat atkreipti dėmesį ir analizuoti. Dar kartą primenu tą pačią prieš tai rodytą skaidrę, kokios tos yra ugdymo turinio ir kognityvinių gebėjimų sritis. Na ir dabar galim peržiūrėti labai greitai, koks tas yra turinys. Tai yra biologija, pirmiausia, gamtos mokslų, gyvybės mokslas, tai yra biologija, tai yra 5 esminės temos. Gyvųjų organizmų požymiai ir gyvybiniai procesai, gyvenimo ciklai, dauginimasis ir paveldimumas, organizmai aplinka jų sąveika, ekosistemos ir žmogaus sveikata. Galim irgi matyti ir potėmes, tikrai jų neskaitysiu, fiziniai mokslai, medžiagų klasifikacija ir savybės, medžiagų pokyčiai, energijos formos ir jų perdavimo būdai, jėgos ir judėjimas. Ir žemės mokslas, tai yra žemės fizinės ypatybės, ištekliai istorija, žemės ir oro klimato sąlygos, žemės vieta Saulės sistemoje. Tai yra tokios pagrindinės temos, iš kurių yra sudarytas testas. Na ir tikrai galime atrasti ir identifikuoti tas pačias temas ir ugdymo turinyje ir kaipgi mums sekasi. Tai mes galime pamatyti, kad žemės mokslas mūsų mokiniams sekasi praščiausiai ir jis yra statistiškai rezultatas, statistiškai reikšmingai žemiau bendro gamtos mokslų rezultato vidurkio. Fiziniai mokslai sekasi statistiškai reikšmingai geriau, mums sekasi geriau, rezultatas statistiškai reikšmingai aukštesnis. Na, o gamtos mokslai, na, vienu tašku mažiau negu vidurkis, bet tai nėra tokio labai didelio skirtumo. Ir vėl, jeigu atkreipsim dėmesį į berniukus ir mergaitės, mes galime matyti, kad mergaitės žymiai geriau moko gyvybę biologiją negu berniukai pradinėse klasėse. Fiziniuose ir žemės moksluose geriau pasirodo berniukai. Tai, bet skirtumas nėra toks didelis ir statistiškai reikšmingas. Nėra toks didelis kaip gyvybės moksluose, kaip biologijoje. Tai ir vėl irgi taip pat, kuriant programas, tvarkant programas, skiriant užduotis mokiniams, į tai taip pat reikėtų atkreipti dėmesį. Galbūt biologijoje mes užduotis, gal labiau sukuriam užduotis patinkančias mergaitėm, nes tai yra vienas iš tų sričių, kada geriau sekasi, jeigu motivacija didesnė, automatiškai rezultatai didesni. Gal per užduotis reikėtų pasižiūrėti, galbūt reikėtų skirti taip pat didesnį dėmesį, na, ir kitiem dalykams, na, ir į kitus dalykus. Pagal pasiekimų lygmenis, jeigu pažiūrėsim, tai lygiai taip pat kaip ir bet kur mokiniai yra skirstami pagal pasiekimų lygmenis. Šiuo atveju yra išskiriami 4 lygmenys ir tie 4 lygmenys pirmiausia, tai yra pagal mokinių pasiektą surinktą taškų skaičių. Tai nėra tai, kaip jeigu, sakykime, surinko ten 400 taškų. Kiekvienas uždavinys turi tam tikrą taškų skaičių, na, taip kaip ir egzaminė. Ir atitinkamai pagal tai, kiek surinka, mes galim pasižiūrėti. Galim pasižiūrėti, kokie tie lygmenys yra. Aš įdėjau labai trumpą apibūdinimą, ką reiškia pasiekti, pavyzdžiui, aukštą lygmenį ketvirtoje klasėje.
Tai reiškia, kad mokinys gali perteikti ir pritaikyti savo žinias apie gyvybės, fizinius ir žemės mokslus. Tai vėl irgi, tai daug pasako, ką reiškia, jeigu mokinys pasiekia. Ir pavyzdžiui, galim pažiūrėti, kiek mes turime mokinių. Tai mes galime pasakyti, kad gamtos mokslų srityje, palyginus su 2015 metais, statistiškai reikšmingai padidėjo aukštą ir aukščiausią tarptautinius pasiekimų lygmenis pasiekusių mokinių skaičiai. Jeigu 8-4 klasėje buvo 2015 metais 7%, tai 2019 jau yra 11%. Tai yra labai didelis šuolis. Ir pavyzdžiui, bet šiuo atveju tai norėtųsi tik tai priminti tai, kad mokiniai pasiekia aukščiausią pasiekimų lygmenį, automatiškai pasiekia ir visus kitus lygmenis. Todėl, vat, pavyzdžiui, yra 97% mokinių pasiekia minimalų lygmenį. Tai yra su visais tais, kurie yra ir aukščiau. Taip? Na ir aišku, labai yra įdomu, kokios tos užduotys yra. Tai norėčiau parodyti kelias. Oi, aš čia truputėlį peršokau, tai minimalus pasiekimų lygmuo. Tai yra jo apibrėžimas, ribotos žinios, ribotas supratimas ir vienas iš tokių pavyzdžių. Tai yra, koks mokiniai turi pažymėti, kuris iš šitų nurodytų gyvūnų turi stuburą. Lietuvoje, taip kaip ir tarptautinių vidurkių, teisingai atliko 74% mokinių. Bet už mus geriau pasirodė 35 šalys iš 58. Na, o taip pat, kaip mes atsakė, Maroko, Kosovo ir Honkongo mokiniai. Tai va šiuo atveju irgi mes matom tuos rezultatus. Vidutinis pasiekimų lygmuo. Tai vėl, mokiniai turi žinių ir supratimą apie kaip kuriuos gamtos mokslo aspektus. Ir čia yra, aišku, parašyta labai plačiai, ką reiškia viršutinėje, na, tamsesnėje linijoje parašėm sutrumpintai, apačioj tą patį vidutinį pasiekimų lygmenį išplėstai parašėm, ką tai reiškia, na, būtent išvertėm, įdėjom, ką reiškia. Ir šiuo atveju vienas iš tų pavyzdžių. Mokinys turėtų, tai yra vidutinio pasiekimo lygmuo, skirtas gamtamokslėm žiniom iš biologijos srities. Mokinys turi gebėti įvardinti priežastį, kodėl plastikiniai daiktai yra pavojingi vandenynų gyvūnam. Ir čia šita užduotis buvo vertinama žmonių ir teisingas atsakymas buvo fiksuojamas tada, jeigu mokinys nurodė priežastį susijusią su plastikinių daiktų pavojumi gyvūnams. Ir pateikti keli pavyzdžiai. Pavyzdžiui, pavyzdys, vėžlys gali suėsti plastiką, maišeliai negali būti virškinami ir panašiai. Na ir neteisingi atsakymai taip pat yra pateikiami kaip pavyzdys neteisingo atsakymo, pavyzdžiui, maišeliai nužudys vėžlius. Tai už tokius atsakymus taškai nebuvo skiriami. Irgi, tai mes galime matyti, kad Lietuvoje teisingai atliko 71%, na, mes pasirodėm statistiškai reikšmingai aukščiau nei vidurkis, vidutiniškai atsakė 57 visų šalių moksleiviai, na, o geriau nei mes 21 šalies moksleiviai atsakė. Aukštas pasiekimų lygmuo, tai yra, kada mokiniai geba perteikti ir pritaikyti savo žinias apie gyvybės, fizinius ir žemės mokslus. Ir vėl, ką tai reiškia pritaikyti šviesesnėme fone išplėstai parašyt. Taip, tai vienas iš tų pavyzdžių, tai irgi taip pat yra iš žemės mokslo, iš gamtamokslių taikymų, kada naudojantis dviem pateiktais tos pačios vietos paveikslėliais, mokiniai reikėjo pasirinkti teisingą atsakymą ir paaiškinti pokyčius, paaiškinti, pagrįsti, kitaip sakant, tą atsakymą. Na ir teisingas atsakymas, mokinys norėdamas, kad atsakymas būtų užfiksuotas kaip teisingas, jis būtinai turėjo pasirinkti, kad mėnulis gali būti teisingai nupieštas ir paaiškinti teisingai. Tai paaiškinti, kad mėnulio forma arba fazė keičiasi, arba kad kartais mėnulis yra priešpilnis, o kartais jis yra pilnatis. Tai būtent jeigu jis savai žodžiais galėjo tai paaiškinti, kaip pavyzdžiui, mėnulis sukasi aplink žemę, mėnulis kartais būna kitokios formos,
pavyzdžiui, priešpilnis arba pilnatis, būtent į tai atkreipti dėmesį. Tai va to, tokiu atveju atsakymas buvo teisingas ir visi kiti pažymėti atsakymai, nesvarbu, kad jis paaiškino teisingai, bet jeigu pasirinko neteisingai, jo atsakymas buvo vertinamas kaip neteisingas. Ir šitą užduotį Lietuvoje teisingai atliko 56% mokinių, tai statistiškai reikšmingai aukščiau už tarptautinį vidurkį, nes tai buvo 37%. Na ir už mus geriau šią užduotį atliko tik tai Suomijos, Norvegijos ir Australijos moksleiviai. Ir mes galime matyti, kad Suomijos, kurie pasirodė geriausiai nuo Suomijos, mes atsilikom 6%. Tai vėl, ką duoda mums šitie palyginimai, ar ne, tarp šalių, mes galėtume žiūrėti, o kogi jie moko. Tai pasižiūrėdami, ar mums tikrai reikia tą pritaikyti, mes galim tik išsianalizuoti ir pasirinkti geriausius pavyzdžius, ar ne, pasirinkti tai, kas mums tinka geriausiai, niekada nereikia, ir kaip mes sakėm, nukopijavus kartais gali nesuveikti. Taip, na ir aukščiausio lygmens apibrėžimai tai yra tai, kad mokiniai gali perteikti savo supratimą apie gyvybės, fizinius ir žemės mokslus, taip pat parodyti, jog turi šiek tiek žinių apie gamtamokslius tyrimus. Na ir čia jau sakoma, kad mokiniai išmano įvairių organizmų požymius, geba perteikti savo supratimą apie ekosistemas, apie organizmų sąveiką, apie medžiagų savybes, apie žemės sandarą, apie fizikinius procesus, apie istoriją, taip pat supranta, jog žemė juda ir sukasi. Tai būtent yra apibrėžimas, ką geba mokinys pasiekęs aukščiausią pasiekimų lygmenį. Na ir vienas iš tokių pavyzdžių, kaip tik iš žemės mokslo, iš gamtamokslo taikymų, kada mokinys turėjo pasirinkti ir teisingai padėti paveiksliuką, žemės paveiksliuką į tą vietą, kad parodytų, kuriame, kada mieste A yra vasara. Šiuo atveju pas mus teisingai šią užduotį atsakė 47%, mes galime matyti, kad pasaulinio mastu tarptautinis vidurkis tai buvo 36%, mes žymiai geriau pasirodėm nei tarptautinis vidurkis, na, o geriau nei Lietuvoje šią užduotį atliko Taivano, Švedijos, Rusijos, Singapūro, Norvegijos ir Anglijos moksleiviai. O su mumis taip pat, kaip ir mes atsakė, Latvijos ir Suomijos moksleiviai. Tai jeigu atkreipsiu dėmesį, tai Suomija ir Lietuva dažniausiai buvo minimos kaip panašios šalys, kaip panašiai atsakančios į būtent pateiktas užduotis. Ir iš tiesų tai, ką norisi pasakyti, aišku, visada galima pasižiūrėti ir pasinaudoti šitomis užduotimis tik tai tiek, kad tarptautiniai tyrėjai vis dabar kuo toliau, tuo mažiau nori tų užduočių atverti, nes savaime suprantama, kad jeigu atveriam užduotis, jas reikia sukurti. Na ir pabaigai tiesiog į ką atkreipti dėmesį, žiūrint į tą mažą dalelę rezultatų. Tai tų rekomendacijų yra daug. Aš noriu atkreipti dėmesį į tris, kas gali būti siejama su ugdymo turiniu ir tuo paaiškinimu, kodėl mums reikia atnaujinti ir į ką atkreipti dėmesį. Tai pirmiausia, kad mes turim subalansuoti ugdymo procese įgyvendinamą ugdymo turinį. Ir pavyzdžiui, ketvirtoje klasėje žemės mokslai ir gyvybės mokslai. Gamtamokslis taikymas ir mažinti mokinių pasiekiančių žemiausius pasiekimus dalį. Jeigu mes turime dabar, kad 4% mūsų mokinių nepasiekė minimalaus lygmens, tai mums automatiškai reikėtų taikytis, iš tiesų daryti viską, kad tas procentas dar sumažėtų. Žinoma, nepamiršti, kaip visada, labai gabių mokinių, kurie gali pasiekti aukščiausią ir aukštą lygmenį. Tai čia tos rekomendacijos yra tikrai sudėtos visos, aš jų tikrai visų neskaitysiu. Atkreipiau dėmesį į pagrindinės tris, tai kas siejasi su gamtamokslių ugdymų ketvirtoje klasėje ir su bendrosiomis programomis. Tai tiek trumpai. Ačiū Astai už įdomų ir tokį išsamų pristatymą. Na ir už tai, kad pradžiugino Lietuvos ketvirtų klasių mokinių rezultatais. Na, toliau bus pristatomi bendrųjų programų projektai. Ir svarbu paminėti, kad atnaujinant bendrasis programas, ypatingas dėmesys skiriamas kompetencijų ugdymui. Jų raiškai ugdymo srityse, dalykuose. Ir nuolat keliami klausimai, ko mes mokome, kaip mokome, kodėl mes to mokome.
Taip pat akcentuojami ugdymo turinio integralumo aspektai. Ir apie tai, kas naujo pradinio ugdymo, gamtamokslinio ugdymo bendrosios programos projekte, kviečiu pristatyti Ingridą Mireckaitę, Danguolę Savičienę, na, o dar kelis gamtos mokslų užduočių pavyzdžius pristatysiu aš, Nadia Venskuvienė. Labą dieną visiems, dalinuosi ekranu. Aha, tik norėčiau pasitikslinti, ar mano ekraną matote? Taip, matome. Na, gerai, džiaugiuosi. Tai dar kartelį visiems laba diena. Nors šiandien esminius gamtamokslinio ugdymo turinio pokyčius pristatau viena, tačiau stoja labai didžiulę programos rengėjų grupę, visus žmonės interesantus, kurie teikia tikrai daug konstruktyvių pasiūlymų, kurie mums padėjo ateiti iki turbūt dar geresnio programos varianto. Ir dalinuosi esminiais pokyčiais, tai pradėsiu labai trumpai nuo to, kad su šiomis naujomis bendrosiomis programomis, turbūt ir pasaulio pažinimo pamokai, kaip sričiai, turbūt didysis esminis pokytis, būtent yra tas atsiskirimas gamtamokslinio ugdymo ir socialinio ugdymo. Ir būtent su šiuo pokyčiu mes žengėme turbūt į pačių pažangiausių pasaulio švietimų sistemų gretas. Ir mes turime dvi programas skirtas vienai pamokai. Programos yra orientuotos į integralų ugdymą, yra orientuotos į vaiką ir būtent į tą stipresnį ir sistemingesnį pasaulio pažinimą, kuris daro įtaką, na, tiesioginiai vaiko raidai. Tai tiek turbūt bendrai apie pasaulio pažinimo pamokos pokyčius, o toliau apie gamtamokslinio ugdymo turinio pokyčius, kurie yra įvykę nuo gruodžio mėnesio, tai turim tokį beveik pusmečio etapą. Tai mūsų bendri pokyčiai, tai kad tikrai yra atkreiptas dėmesys į tarptautinių tyrimų rekomendacijas, kągi tyrimai sako, ar ne, kokius probleminius laukus mums galbūt parodo ir kokias stipres vietas mums rodo. Tai būtent pagal tai yra atsižvelgta, dėliojant patį turinį ir programą. Turinys yra orientuotas į vaiką, ar ne, organizuojant kuo daugiau tyrinėjimų grįsto mokymosi. Ir dėmesys skiriamas nuosekliam reiškinio supratimui. Būtent šitame etape yra keliami tie klausimai, tai kam to reikia, kodėl mokomės ar ne. Ir turbūt toks tai kritinis, probleminis klausimas, tai kas už to. Tai būtent, kad va, ūkdymo turinį mes padėtume vaikui kelti ir atsakyti, rasti atsakymus į šiuos klausimus. Remiamasi STEM ūkdymo krities samprata, to yra tikrai labai daug programoje. Ir formuojant mokymosi turinį tikrai atsižvelgti į darnaus vystymo programą. Ir tikrai yra numatyta vertikali, horizontali dermė, na, kad tie vaikų gebėjimai auktų, ne tik turinys auktų, bet ir vaikų ir gebėjimai auktų, tiek žiūrint vertikaliai, tiek horizontaliai. Tai kalbant apie pirmą klasę, tai esminiai pokyčiai turbūt yra, dar turbūt pamiršau paminėti, kad kai kartais mes kalbam apie tam tikras temas, tai pačios temos, pačių temų išrastų naujų turbūt nėra, bet kai kurie pokyčiai, na, iš tikrųjų gali atrodyti, kad jie nėra nauji, tačiau mes kviečiam jų žiūrėti ne tik į temų pavadinimus ir sąvokas, tačiau konteksto, kokiame kontekste tą temą ugdome ir būtent į gylį. Nes šių programų, ypatingai gamtamokslinio, socialinio ugdymo ar nesrityse, mes siekiame ne paviršinių žinių, o būtent tų giluminių supratimo žinių. Tai pirmos klasės esminiai pokyčiai būtent yra jėgos ir judėjimo temoje, kur pati tema, ne pati sąvoka, turbūt aiškiai yra praskleista ir remiamasi dideliais praktiniais pavyzdžiais, yra tikrai rekomenduojama integracija su jau turimomis priemonėmis, vedlio svetainė, taip pat toliau yra gyvosios gamtos ir gyvenimo ciklai. Tai nėra ir būtent tas turinys, kuo jis yra keičiamas, kad tai nėra tik tai ciklų ar etapų išmokimas ar pavadinimų žinojimas, tačiau aiškinimas ir supratimas, kas, kodėl ir kaip vyksta. Toliau žygiuojame į antrą klasę. Antroje klasėje kalbame ne tik galbūt apie tam tikras oro sąlygas, bet ir apie nepalankias oro sąlygas. Ir čia vaikai šiuo turiniu yra provokuojami mąstyti, ar ne, ir apie saugų elgesį, ir apie tam tikrus sprendimus, kuriuos turi priimti, kad apsaugotų save. Taip pat yra išryškinamos
ir ekosistemos, kur yra būdingi tarpusavio ryšiai ar ne, ir būdingi paprastai mitybos grandiniai ir galbūt konkurencija ekosistemoje. Ir dar vat, prieš tai Asta pristatinėjo tyrimus, na, tai mes matom, kad neužtenka tik žinoti ir suprasti, tačiau reikia labai gerai išmanyti ir žinoti, kaip, kas kaip veikia, kur mitybos grandinėje pagal sritis. Toliau trečioje klasėje yra kalbama būtent apie žmogaus sveikatą, užkrečiamų lygų, perdavimą, galbūt profilaktiką, simptomus, na, ypatingai po šio karantino patirties ir COVID protrūkio, tai apie dezinfekciją ir apie tam tikras užkrečiamas lygas vaikams bus aktualu sužinoti ir galbūt turėsime naujų įpročių. Taip pat trečioje klasėje yra stipriai praplėsta ir labai nuosekliai paaiškinta medžiagų tema. Ir čia kalbama ne tik apie medžiagų klasifikaciją, bet ir savybės, tačiau ir apie jų savybės būtent tyrimuose. Ir čia yra siūloma atlikti daugiau tyrimų, kad vaikai suprastų na, tas reikšminės savybės ir galbūt galėtų lengviau nusakyti tam tikras priežastis ir pasekmes. Ir būtent šie gebėjimai yra labai svarbus tyrinėjimuose eksperimentų, atliekant eksperimentus ir grindžiant kitas projektinės veiklas, na, kai reikia vaikams pademonstruoti tam tikras savybės. Tai toliau ketvirtoje klasėje esminiai pokyčiai yra energijos, jų perdavimo formų būduose. Ir taip pat kalbama apie energijos šaltinius, apie atsinaujančius ir neatsinaujančius grįžtamosius pokyčius. Ir būtent kalbama, kodėl tai yra svarbu mūsų kasdieninėme gyvenime. Ir šalia to dar atsiranda, žinoma, ir ekologijos tema, kuri kalba apie vartojimą ar apie tvarų vartojimą. Taip pat kalbama apie žemę ir vietą Saulės sistemoje, taip pat tema pati tikrai nėra nauja, tačiau dar labiau yra stiprinamas suvokimas, kokia Žemės vieta yra Saulės sistemoje ir kaip tam tikri reiškiniai, kokias pasekmes turi, ar ne. Ir vat, užduočių iliustracijose tikrai matom, kad tą supratimą reikia gilinti ir vaikams reikia padėti aiškiai suvokti būtent tokius procesus. Toliau mano kolegė Nade pristatys gamtos mokslų užduočių pavyzdžius. Taip, ačiū Ingrida, tai iš tikrųjų jau ir tai, ką kalbėjo Asta Buinevičiūtė, pristatydama tarptautinio tyrimo TIMS rezultatus ir pavyzdžius, ir tai, ką minėjo Ingrida, kas atsirado naujo bendrosiose programose, tai iš tikrųjų dar keli užduočių pavyzdžiai padės tai iliustruoti, tiesiog jau per konkrečius pavyzdžius galime pamatyti, tai kuriuose srityse ir kokius vaikų gebėjimus ir pasiekimus turėsime labiau pastiprinti. Tai vienas iš tokių užduočių pavyzdžių, matote, yra iš fizinių mokslų. Ir pristatyta gyvenimiška situacija, kai dvi mergaitės tempia vienodas dėžes, na, tikrai kartais tenka vaikams iš vienos vietos į kitą perkelti kokius nors daiktus. Ir yra pristatyta, kad tėja savo dėžę turi traukti stipriau nei Marija savąją. Ir kodėl Marijai dėžę tempti lengviau? Iš tikrųjų pateikti keturi atsakymai, jie nepadeda vaikui iš karto rasti tą teisingą atsakymą. Kiekvieną atsakymą perskaitęs mokinys turi turėti tam tikrų žinių, kad galėtų pasirinkti tinkamiausią. Jeigu peržvelgtume visus tuos keturis atsakymus, pamatysime, kad pirmame mokinys turi suprasti ir žinoti, kas yra gravitacija, antrame, kas yra oro pasipriešinimas, atsakyme C apie magnetinę jėgą, na, o ketvirtas atsakymas jau ir vežimėlio ratai yra paminėti, kaip kad viena iš priemonių, kuri padeda traukti, naudojant mažiau jėgos. Taigi šie dalykai jau ir anksčiau yra atsiradę ir standartizuotoje pasaulio pažinimo programoje ir standartizuotose testuose, kurie kaip nacionaliniai mokinių pasiekimų patikrinimo testai buvo atliekami. Na, o dabar ateina ir į bendrąją programą, atnaujinamąją programą, tam, kad būtų didesnis dėmesys tam skirtas. Na, kol kas galime pasidžiaugti, kad iš tiesų Lietuvoje šią užduotį teisingai atliko 82% mokinių. Tai reiškia, kad iš tiesų
toks turinys jau yra nagrinėjamas ir, na, vaikams tokios užduotys nėra labai sunkios. Taip, kita užduotis, antroji užduotis taip pat yra susijusi su fiziniais mokslais ir tai yra gamtamokslių žinių pavyzdys. Na, yra vėl pateikta tokia gyvenimiška situacija, iliustracija, kai Jurgis jungia žibintuvėlį ir reikia mokiniams nustatyti, kad vienos rūšies energija virsta kitos rūšies energija ir kuris teiginys apibūdina šį pasikeitimą. Taigi yra trys energijos rūšis minimos visuose atsakymuose – tai elektros energija, šviesos energija ir judėjimo energija. Ir mokiniams reikia tiesiog nustatyti, tai kuri energija, kuria energija virsta. Tai reikia turėti žinių apie visas tas tris energijos rūšis, kad galėtų pasirinkti teisingą atsakymą. Na, vėlgi galima pasidžiaugti, kad 74% mokinių šią užduotį atliko, kas rodo, kad iš tiesų, na, nemaža dalis mokinių tas energijos rūšis atskiria. Tačiau dėmesys yra skiriamas ir atnaujinamoje bendroje programoje šiai sričiai. Trečias užduoties pavyzdys yra iš gyvybės mokslų, iš biologijos. Ir tai yra gamtamokslių taikymų užduotis. Na, apie mitybos grandinės tikrai mes nemažai kalbame mokykloje ir dažniausiai yra sudaromos vieno kažkurio gyvūno mitybos grandinės. Na, o gamtoje, jeigu patyrinėtume, juk tos grandinės yra labai įvairios, ir dažniausiai yra mitybos tinklai, todėl kad tarpusavyje yra susiję gamtoje mitybos įvairios grandinės. Ir na, tam, kad galėtume iš tikrųjų tyrinėti gamtą, reikia suvokti, kad gamtoje mitybos tinklų įvairiausių yra nemažai. Ir šioje užduotyje kaip tik ir pateiktas mitybos tinklas su klausimu. Remdamasis tuo, ką matai mitybos tinkle, parašyt, kurie du gyvūnai varžosi dėl maisto. Tai padeda vaikams vėlgi suprasti, kad tuo pačiu augalais, tarkime, gali misti ir vieni gyvūnai, ir kiti, arba šiuo atveju ir triušiai, ir vabalai. Taigi reikalingi tyrinėjimo gebėjimai, tai kas yra ir Ingridos buvo paminėta, kad ypatingas dėmesys tam yra skiriamas. Na ir galime pamatyti, kad iš tiesų tokius mitybos tinklus mūsų mokiniams kol kas nėra taip lengva tyrinėti. 26% mokinių užduotį atliko teisingai. Na, aišku, galime galvoti, kad jeigu daugiau tokių pavyzdžių tyrinėjimų atsiras ugdymo procese, tai mūsų mokinių pasiekimai ko gero irgi galėtų aukti. Ir dar vienas užduoties pavyzdys, jisai bus iš dviejų dalių, tai yra tyrimas, gamtamokslinis tyrimas, tačiau iš fizinių mokslų konteksto. Ir matome užduotis, iš tikrųjų bandymas, ir prie kiekvieno bandymo reikia pasirinkti vieną būdą, kuriuo cukrų galima ištirpinti greičiau. Tai iš tikrųjų priemonės ir objektai pasirinkti tie patys ir šiek tiek keičiant sąlygą reikia pasirinkti na, tą būdą, kuriuo cukrus ištirps greičiau. Neužtenka tik paskaityti užduoties formuluotės. Mokiniams yra pateikta ir kita informacija, kurią jie turi pastebėti, palyginti, patyrinėti ir netgi turi žinoti, kokios yra cukraus savybės ir kaip, tarkim, tas tirpumas priklauso nuo vandens temperatūros arba nuo žmogaus įsikišimo ar ne, jį pamaišant, arba netgi nuo to cukraus gabalėlio dydžio. Taigi, mūsų mokiniams šią užduotį nebuvo labai sunku atlikti, 52% mokinių atliko, tačiau negalime sakyti, kad tai yra ir labai lengva užduotis. Taip, ir yra kitas šios užduoties, kita šios užduoties dalis, tai kas susiję su išvados darymu
Ir iš tikrųjų pasvarstymų, kodėl svarbu, kad kiekviename inde būtų vienodas vandens kiekis. Na, turime iš tikrųjų ugdyti vaikų tą tokį, sakykime, teisingą tyrinėjimą, kad iš tikrųjų tyrimas, kiekvienas tyrimas, ar tai būtų gamtamokslinis, ar socialinių mokslo, ar kažkoks kitoks, jisai turi tam tikrą seką, tam tikrą eigą, pradedant nuo klausimų išsikėlimo, nuo hipotezės formulavimo, prie išvadų darimo, bet lygiai taip pat yra labai svarbios sąlygos, kokiomis sąlygomis tas tyrimas yra atliekamas. Ir būtent nagrinėto tyrimo pavyzdys mums rodo, kad yra labai svarbu, kad vandens kiekis šiame bandyme būtų vienodas, nes nuo to gali priklausyti ir tyrimo rezultatas. Taigi, na, matome, kad kartais net nebūtina, jog vaikas atliktų prieš tai tą tyrimą, bet užtenka pasižiūrėjimo, palyginimo tos informacijos, kuri yra pateikta, tiesiog turėjimas žinių apie tam tikrus objektus ir gali padėti, na, vat, išmastyti tuos atsakymus. Tai tiek pavyzdžių ir toliau kviečiu pristatyti Danguolę Savičienę. Labai diena visiems. Aš esu mokytoja Danguolė Savičienė ir kartu su savo kolege Jūrate Šoliūnaite Povilionienė kviečiu giliau pažvelgti į tyrimo metodą ir pasiekimų aprašų lygius. Gamtos mokslų mokymasis pradiniame ugdyme turi remtis mokinių prigimtiniu smalsumu. Ir visas gamtamokslinės tiesas pradinukas turi atrasti per savo patyrimą. Tai ir yra patyriminio mokymosi metu. Net išryškinau citatoje iš bendrųjų programų, kad reikia naudoti tyrimų metodus. Ir kaip labai gerai pasakė prieš tai buvusios pranešėjos, kad, sakykime, atliekant tims tyrimus, reikia nurodyti pavyzdžius. Tai tie mokiniai, iš savo praktikos galiu pasakyti, kurie atliko tyrimus, tai rodo tuos pavyzdžius ir sako tų pavyzdžių rezultatus arba remiasi jais. Jeigu buvo atlikti tyrimai, ta tema mokantis ir va taip tada sklandžiai pavyksta ir atlikti ir testus. Kai mokymasis vyksta remiantis patirtimi, tyrinėjant, eksperimentuojant, atrandant, išrandant, kuriant ir bendradarbiaujant, įgyjamos ir visos reikalingos kompetencijos. Naujoji programos ašis ir parodo, kad mokymosi procesą reikia organizuoti taip, kad kuo daugiau veiktų pats vaikas, kad veikdamas surastų atsakymus ir aiškintųsi gamtamokslinius dalykus. Ir labai svarbi iš tiesų mokinių tyriamoji veikla, kuri apima ne tik konkrečių užduočių atlikimą, bet ir pačio tyrimo planavimą ir netgi numatymus tolin, kokių tyrimų reiktų, norint aiškintis kitas gamtamokslinius dalykus. Na ir tyrimas labai yra palankus mokytojo darbe, todėl kad jį galima naudoti visose temos aiškinimuose dalyse ir sudominant temą, nagrinėjant temą, įtvirtinant temą, vertinant ir įsivertinant. Čia kaip atvirkštinė klasė pamoka gali būti atvirkštiniu būdu, pirmą atlieki tyrimą, žinai, ko moki, kas nepavyko, kodėl arba kas gerai pavyko ir tolyn tada nagrinėji tą temą. Taip pat tyrimas palankus tuo, kad galima jį atlikti įvairiuose aplinkuose, nebūtinai tik tai į mokyklos suolę. Tai irgi labai patogu, net ir namuose galima per nuotolinį ugdymą irgi parodė rezultatai, kad tikrai puikiausiai sekasi, jeigu gerai išaiškini ir patari, kaip tą daryti. Na ir atlikimo būdų įvairovė taip pat yra didžiulė, todėl kad galima čia atrasti plotmę diferencijavimu. Jeigu, sakykime, pirmokus įman vienas praščiau skaito, tai dirbdamas poroj galbūt jis gerai jungia laidelius, grandinę gerai atlieka elektros srovės arba panašiai ir panašiai. Todėl diferencijavimas tai labai puiku atlikti tyrimo būdu, jį taikyti.
Visuomet galima ir sudėtingesnių užduočių parinkti aukštesniųjų gebėjimų mokiniams ir tie, kurie mokosi silpniau, kaip sakoma, tempėsi prie tų, kuriems geriau pavyksta ir visiškai neišriškėja dideli skirtumai. Tai teigiamai veikia mokinius. Na ir ką dar yra bekalbėti, kad kai pats dirbi, pats atlieki, visų pirma yra įdomu, yra čia kaip mokymasis vyksta ir be to visos kompetencijas galima ugdytis ir komunikavimo, ir asmeninės, ir be abejo pažinimo kompetencijos. Todėl tyrimas tikrai yra labai palankus. Kitas reikalas, kaip mokytojui sudėtingiau pasiruošti didesnės darbo sąnaudos pamokai ruošiantis. Na, bet galbūt jau čia ne šito pokalbio tema. Na ir dabar norėčiau pateikti konkretų pavyzdį, kuo šiame projekte su kolegija ir užsiemame. Ir noriu pateikti pavyzdį, kuris bus vėliau pateiktas ir metodinės rekomendacijos, ir tokių pavyzdžių bus nemažai. Prie naujojo turinio bus pateikiami pavyzdžiai, kad mokytojai galėtų lengviau suprasti, kaip tą turinį perteikti, kokius naudoti metodus, tiesiog nurodytas kelias ir netgi konkrečių pavyzdžių įdėta, tiesiog su aprašais, nuorodomis, kad galima imti ir naudoti, jeigu aišku, mokytojai tai yra priimtina. Na ir toks, noriu pateikti pavyzdį, pirmos klasės pasaulio pažinimo užduoties pagal pasiekimų lygius. Tema judėjimas, ištrauka iš mokymo turinio ir ryškesnėmis raidėmis pažymėta, kaip tik naujiena, kaip naujai žiūrima į tai. Stebint judančius daiktus, aiškinamasi, kokiomis sąlygomis jie juda lėčiau ir greičiau, kaip daiktai gali judėti. Na ir šiai temai nagrinėti skiriamos yra trys privalomosios pamokos, bet mokytojas gali rinktis iš mokomojo turinio, kur skirta 30%, jeigu galvos, kad būtų naudinga arba įdomu jo klasės mokiniams. Todėl skiriama ir potėmė, daikto judėjimo priklausomybė nuo medžiagos, iš kurios daiktas pagamintas, ir nuo žiniosios plokštumos aukščio. Pasiekimų sritis. Tai yra D, gamtos objektų reiškinių pažinimas, pasiekimai. Mokytojas, pateikdamas tokį tyrimą atlikti mokiniams, aišku, žiūrės, vertins, kaip tyrimas atliekamas, bet būtent vertins pasiekimą, kaip aiškina reiškinių dėsningumus. Mokinys atpažįsta priežasties ir pasiekmės ryšius, taiko gamtos mokslo dėsnius, nes tokį pasiekimą mokytojas turi žinoti, kaip jo mokiniai geba. Užduotis daiktų judėjimo tyrimas. Užduoties pateikimo būdas. Mokytojas pristato užduotį, pateikia mokiniams veiklos lapą, atlikimo trukmė 30 minučių, nes pirmokų pamoka 35, reikalingos priemonės tyrimui. Pagrindiniai trys daiktai panašios masės. Na ir nuožilnioji plokštuma, tai kitaip sakant, galima naudoti A4 formato knygą kietais viršeliais. Ir tyrimo tikslas ištirti daiktų judėjimą. Kai pateikia mokytojas užduotį, tos lapas matomas šalia, tai daliai mokinių mokytojas ir sprendžia pagal savo klasės lygį. Ar dirbs poromis, ar grupelėmis. Galbūt kas norės ir individualiai. Ypač jeigu mokinys turi aukštesniuosius gebėjimus, tai galima net skatinti jį atlikti individualiai, kad galėtų pats ir skaityti darbo eigą, daryti, pritaikyti ir vėliau padėti draugui. Nu, tiems, kuriems sekasi silpniau, mokytojas aiškina daug labiau ir padeda kartos, o kai kam reikia tiesiog kartu ar būti. Tai čia jau priklauso nuo paties mokytojo, kaip jis sugeba organizuoti darbą savo vaikus žinodamas. Na ir nustatyti reikia 0 cm aukščio nuo žiūrinėje plokštumą, padėti daiktus vieną po kito ir stebėti, kada jie juda ir kada ne, keliant plokštumos galai 5 cm aukštį, 10, 15. Ir šiuo metu aš mokau ketvirtokus, tai ir šitą darbą pati atlikau savo klasėje, nu, aišku, per nuotolį. Ir dabar bus labai įdomu sužinoti, kaip
pilotinėse mokyklose šitie darbai bus kitais metais atlikti ir su pirmokais. Tai noriu pasakyti, kad net ir ketvirtokams šiek tiek tą užduotį pasunkinus labai yra siekiama gerų rezultatų ir vaikai susidomėję dirbo ir kilo kai kurių problemėlių, nes pasirodė, kad nesupranta, ką reiškia panaši masė ir kad tyrimą atlikom dėl to, kad išsiaiškinti, kada patys daiktai juda, nes kyla aukštuma, ją pakeli, o nestumi, na ir panašiai ir panašiai, iš vieno tyrimo gali dar kilti ir kiti tyrimai. Na, pirmokams pridėta tokia lentelė, kuri atlikdami tyrimą ją pildo, visiškai nereikia rašyti, nes nerašymą tikriname, o tiesiog pabraukti, apibraukti ir suprantama ar greit atliekama. Na ir pagrindinis dalykas, ko mokytoja nori įsiaiškinti, nes D3 pasiekimai, kaip matote, va čia kampė įdėta, aiškinasi reiškinių dėsningumus, atpažįsta kartoju priežasties ir pasiekmės ryšį ir atlikęs tyrimą vaikas turi užpildyti atsakydamas į klausimus, ką pastebėjo atlikdamas šį tyrimą, apibrauk tinkamus atsakymus. Ir pasirenka mokinys, o mokytojas sprendžia, koks jo gebėjimas, koks pasiekimas, slenkstinis, patenkinamas, pagrindinis ir aukštesnysis. Aišku, aukštesnysis tai ryškiai, kuris atsako į šį klausimą. Samprotavome užduotis, kodėl daiktai juda skirtingų greičių ir čia gali būti ne vienas teisingas atsakymas. Mokytojai taip pat pridedam ir iliustraciją, kad tikrai nereiktų pačiam daryti tą bandymą iš anksto, galėtų pasižiūrėti į nuotraukas ir tik tai taikyti. Na, o čia parodau, kaip bendrosiuose programuose atrodo pasiekimų raida, pasiekimų lygio aprašas D3.1 pagal 4 pasiekimų lygius ir kaip D3 pasiekimų lygis pritaikytas konkrečiai šiai užduočiai, kuri tik ką buvo paaiškinta. Na, sakykime, slenkstinis lygis, atsakydamas į nukreipiamuosius mokytojo klausimus, nurodo, kokių sąlygų reikia, kad vyktų reiškinys. Atsakydamas į nukreipiamuosius mokytojo klausimus, nurodo, kad daiktas nejuda, kai nuožulnioji plokštuma yra nejudinama. Pasirenka A atsakymą. Na, ir taip su kitais lygiais. Mokytojai va tokia pagalba suteikiama, jeigu jis nori patikrinti priežasties ir pasiekmės ryšį, kaip supranta mokinys. Na ir čia toliau pasikartojus lenkstinis lygis, atsakymą renkasi toks mokinys, patenkinamas jau pasirenka 2 atsakymus teisingus, tokių gebėjimų mokinys ir pagrindiniam lygiam nurodo net 3, o aukštesnių gebėjų mokinys teisingai pasirenka 3 atsakymus ir dar ir paaiškina, kodėl juda skirtingų greičių. Na ir šio tyrimo pagrindu galimas ir tolesnis, kaip minėjau, temos plėtojimas ir jos gilinimas, panaudojant 30% mokomojo turinio. Kaip daiktai gali judėti tiesiai į lanku. Ir čia patarimuose siūlome iš plastilino pasigaminti įvairių formų daiktų, juos taip pat ridenti nuo žulniosios plokštumos ir žiūrėti, kaip jie juda, daryti išvadas, atrodo lyg žaidimo forma, bet iš tikrųjų tai tyrimas, ko reikia norint pajudinti daiktą, mokamosi matuoti kelią, laiką, daryti išvadas apie judėjimo greitį. Taip pat ir aukštesnių gebėjimų vaikams ir prieš tai pasakytame, parodytame tyrime galima taip pat papildomų užduočių pasiruošti, kada jeigu jis taip numatom, greičiau atliks tą užduotį. Ir nors savo pranešime dabar kalbėdama neusiminiau nei vieno žodeliu apie integraciją, bet ji tiesiog neatskiriama dalykinė integracija. Pasaulio pažinimo mokytis atskirai nuo kitų dalykų tiesiog neįmanoma, nes reikia ir skaityti tekstą, ir suvokti, turėti nors minimalių gebėjimų ir matematinių žinių, nes reikia ir mokėti liniuotę laikyti ir nuo nulio jau skaičiuoti, vadinasi, ta integracija pasaulio pažinime, jie tiesiog ateina privalimoju būdu, jos specialiai netgi nekišant. Ir kadangi, sakykime, šitą konkretų tyrimą aš dariau su savo ketvirtokais, tai jie įvaldė labai puikiai ir
informatinį ugdymą ir, sakykime, atsakymus jau spausdino ir spalvomis žymėjo. Ir tokių veiklos lapų jau sulaukiu ir su nuotraukomis, ir su nufilmuotais vaizdeliais, kaip jie atliko šį bandymą. Tai va tokia trumpas pavyzdys, kaip dirbame metodinėse rekomendacijose, kaip jas plėtojame, kad tik tai mokytojui būtų didesnė pagalba mokant mokinius pagal naująjį programų turinį gamtamokslinio ugdymo. Ačiū už dėmesį. Ačiū labai Danguoliai. Na, Danguolė parodė labai svarbią dalį, kad ne tik bendrosios programos yra atnaujinamos, bet iš tikrųjų yra labai galvojama apie lydinčiąją medžiagą. Ir prie kiekvienos bendrosios programos atsiras įgyvendinimo rekomendacijos su veiklų pavyzdžiais, su veiklų lapais, su įvairiausiais patarimais mokytojams, kaip būtų galima kitaip organizuoti veiklas. Taip pat ir nepamirštant integravimo, integralumo aspekto. Na ir žinoma, kaip visa tai galėtų padėti ugdytis kompetencijoms. Tai ačiū labai Danguoliai, tikrai labai praktiški pavyzdžiai. Na, o kaip ir Ingrida minėjo, kad gamtamokslinis ir socialinis ugdymas yra na, dvi atskiros programos, tačiau sueina į vieną dalyką pradinėse klasėse, į pasaulio pažinimą. Taigi, socialinio ugdymo pokyčius pradinėme ugdyme, apie tai, kokia linkme mes judame, kviečiu pristatyti Renatą Bernotienę. Nors bendrosios programos projektą atnaujina du rengėjai, Renata Bernotienė ir daktaras Linas Ježinauskas, šiandieną pristatys pokyčius Renata. Taigi kviečiu dalintis savo skaidrėmis. Labadiena. Labadiena. Dalinuosi dabar savo skaidrėmis. Na, tikiuosi, kad viskas matosi ir girdisi. Taip, jau matome ir jūs girdime. Taigi, kaip ir ačiū Nadiai už manęs pristatymą apie tai, kad iš tikrųjų socialinio ugdymo atnaujintą programą pirmoms ketvirtoms klasėms rengiu aš ir daktaras Linas Ježinauskas. Ir, na, ir tiesiog šiandien pristatysiu, kas galbūt yra atnaujinta po paskutiniojo paviešinto programos projekto, na ir į ką norėtume atkreipti jūsų dėmesį. Taigi, šiuo metu viešinimui paskelbtame socialinio ugdymo programos projekte, lyginant su ankstesniuoju projektu, buvo tikslinama dalis mokinių pasiekimų, tematikos, pasiekimų lygių požymių, orientuojantis ir siekiant esminio atnaujinimo krypčių, tokių kaip ugdymo integralumas, ugdymo turinio ryšys su gyvenimu, ugdymo turinio prasmingumas ir aktualumas. Taip pat labai svarbi dalis, tai būtent atitikimas vaiko raidos ypatumams. Na, šios kryptis buvo svarbios, nuo jų ir pradėjome, kai pradėjome tuos svarbiausius programos atnaujinimo darbus. Na ir, žinoma, naudodamasi progą, norėčiau mūsų abiejų vardu padėkoti mokslininkams ir praktikams, kurie teikia siūlymus, pagal kuriuos iš tikrųjų mes ir koregavome ir tiksliname tam tikras programos dalis ir kurios iš tikrųjų buvo labai svarbios siekiant kokybiško produkto. Taigi, pristatant esminės programos nuostatas, svarbu atkreipti dėmesį į socialinio ugdymo paskirtį, apibrėžiant čia pozityvaus santykio su savimi, kitais žmonėmis kūrimą, gyvenimo ir veikimo demokratinėje visuomenėje,
sparčiai besikeičiančioje daugiau kultūrėje aplinkoje svarbą, formuojantis požiūrį į pasaulį, jame vykstančius reiškinius, procesus, nagrinėjant praeitį, analizuojant dabartį ir projektuojant ateitį. Taip pat ugdytis gebėjimus įgalinančius suprasti žmonės, jų santykius, pažinti jį supantį pasaulį ir jame atsakingai veikti savarankiškai bei draugė su kitais. Socialinio ugdymo tikslas apibrėžia kryptingumą ir siekiamybę padėti mokiniams įgyti bendrą supratimą apie žmonių gyvenimą socialinėje, kultūrinėje, gamtinėje aplinkoje, suvokti joje vykstančius reiškinius, procesus, pastebėti, kaip jie keičiasi, ugdytis vertybinės nuostatas bei gebėjimus, kurie būtini aktyviai, prasmingai ir atsakingai veikti kartu su kitais įvairiuose kontekstuose. Išskirti uždaviniai padeda nuosekliai ir kryptingai siekti numatyto tikslo. Rengiant programą vyko iš tikrųjų nemažai diskusijų ir buvo išskirta atskira ekonomikos sritis, tai yra žmonių ekonominė veikla. Taip pat buvo koreguoti ir kiti turinio aspektai, išlaikant ugdymo integralumą su gamtamoksliniu ugdymu pasaulio pažinimo dalyke. Taip pat vyko diskusijos gauta pasiūlymų, komentarų iš kompetencijų rengėjų grupės, ypatingai iš socialinės, emocinės ir sveikos gyvensenos kompetencijų rengėjų grupės ir siūlymai aptarti, juos atsižvelgta, tobulinant socialinio ugdymo programos turinį. Čia matote pasiekimų sritis, kurios apjungia tam tikras gebėjimų grupės ir jos buvo peržiūrėtos ir taip pat koreguotos atsižvelgiant į pateiktus siūlymus. Taip pat buvo peržiūrėti pilietiškumo srities gebėjimai, pasiekimų raida ir taip pat jie koreguoti ir su tais visais pakoreguotais projektais galite susipažinti viešinamoje svetainėje. Taip pat buvo peržiūrėta ir koreguota tematika, išskirtos naujos arba patikslintos jau buvusios temos, pavyzdžiui, aš bendruomenės narys, aš ir virtuali erdvė, saugus ir atsakingas elgesys virtualioje erdvėje. Šios temos ypatingai aktualios šiandien, kaip visi suprantame, ir tikrai manau, kad bus aktualios ir ateityje. Taip pat buvo peržiūrėta tematika, skirta trečiai ir ketvirtai klasiai. Žmonių ekonominės veiklos pasiekimų srityje po diskusijų tikslinti ir koreguoti pasiekimai. Taip pat peržiūrėta ir patikslinta ekonomikos srities tematika. Kalbant apie geografijos ir istorijos sritis, svarbu atkreipti dėmesį, kad daugiausia koreguoti pasiekimai ir čia matote taip pat 1, 2, 3, 4 klasę. Taip pat buvo atsižvelgta į siūlymus pateiktus. Na ir taip pat buvo peržiūrėtas istorijos srities tematikos turinys pateiktas 3 ir 4 klasiai. Na ir labai džiugu, kad ir kolegė prieš tai kalbėjusi paminėjo, kad labai svarbus yra, labai svarbi mokytojams ir mums visiems pradinio ugdymo programų įgyvendinimo metodinių rekomendacijų dalis, kurią šiek tiek aptarsiu labai trumpai. Na, tiesiog metodinėse rekomendacijose siekiama pateikti kuo daugiau patarimų mokytojams, kad jiems sektųsi tuos pasiekimus ugdyti ir atsižvelgti į kiekvieną vaiką. Taigi, kalbant apie vertinimo sritį, aptariamą metodinėse rekomendacijose, pateikiama užduočių ir mokinių darbų, iliustruojančių pasiekimų lygius pavyzdžių, kurie yra rengiami. Na ir konkrečiai kalbant apie socialinio ugdymo programą, tai būtent akcentas yra dedamas į mokymosi bendradarbiaujant
metodus ir na, jų pateikimą, kaip galima būtų juos kryptingai ir nuosekliai taikant, ugdyti svarbius mokinių pasiekimus. Na, o kalbant apie integraciją, kuri nekartą šiandien buvo paminėta, labai yra svarbu suprasti, kad būtent pasaulio pažinimas ir yra na, ta pagrindinė ašis, kuri ir apjungia visus kitus dalykus, ypatingai kalbant apie pradinį ugdymą, taigi siekiant nuosekliai ir kryptingai plėtoti pradinių klasių mokinių socialinius gebėjimus, manytume prasmingą ir labai svarbu tinkamai išnaudoti vidinės ir tarpdalykinės ugdymo turinio integracijos galimybes. Na ir čia šioje schemoje turbūt tai ir matyti, kaip vidinė ta integracija, vis dėlto tie ryšiai yra svarbus ir būtini. Na, o šioje schemoje pateikiamas na, vienas iš pavyzdžių, kaip galima būtų įgyvendinti ugdymo turinį, siekiant na, tokių svarbių tikslų mokytojui, kuomet jis orientuodamasis į savo klasės mokinių pasiekimus, rengia įvairius projektus ir šiuose projektuose integruoja tiek vidinius programai apibrieštus pasiekimus ir visas pasiekimus rėtis, tiek ir kitus dalykus, kaip šiame pavyzdyje ir pateikiama, kaip viskas yra susiję ir kaip viskas, visa tai sieti yra svarbu. Kadangi siekiant mokinių pasiekimų, dermė ir ryšiai tarp dalykų ir vidiniai dalykia yra labai svarbus išmokimui ir geresniems mokinių pasiekimams. Na, tai tiek trumpai norėjau pristatyti ir iš tikrųjų lauktume klausimų, siūlymų ir komentarų. Ir baigiant pristatymą, dar kartą noriu padėkoti tiem, kurie atidžiai skaitė, gilinosi į socialinio ugdymo projektą, teikė siūlymus, komentarus ir tiesiog būkite aktyvus ir domėkite ugdymo turinio atnaujinimu. Ačiū už dėmesį. Ačiū gerbiama Renata. Aš norėčiau, iš tikrųjų, mes turime truputėlį laiko iki kito pranešimo, norėčiau paklausti, galbūt yra klausimų, galbūt norite na, pasidomėti tomis naujovėmis, kurias pristatė pranešėjai, tai galite arba parašyti susirašinėjimo langą, arba tiesiog įsijungti mikrofoną ir savo klausimą pateikti visiems. Taip, na, kol kas klausimų negirdžiu, tai tikrai labai, na, kviečiu jūs pagalvoti apie tai, kas jums svarbu, apie tai, kuo norėtumėte pasidomėti, nes kaip tik šiandieną turite galimybę, yra ir programų rengėjai, ir įgyvendinimo rekomendacijų rengėjai, kurie savo pranešimus parengė, tai tikrai galite klausti ir bandysime kartu atsakyti į tuos klausimus. Na, o jeigu kol kas na, klausimų nėra, tuomet mes turime dar vienos bendrosios programos projekto pristatymą šiandien. Tai yra technologinio ugdymo bendroji programa. Na, ši programa yra labai svarbi ir ypač pradiniame ugdyme, bet ir ne tik, nes iš tikrųjų suteikia labai daug galimybių integravimui. Tiek su matematiniu, tiek su gamtamoksliniu ugdymu. Iš tikrųjų, visos STEM veiklos gali būti organizuojamos, būtent integruojant technologinį ugdymą su kitomis sritimis. Taigi, kokios yra naujos ugdymo galimybės, kviečiu pristatyti Birutę Žigaitienę, Ingą Hokušienę ir Marių Narvilą, šios programos rengėjus. Labą dieną, gerbiami kolegos. Šiandieną aš esu Birutė Žigaitienė ir pristatysiu pirmąją dalį
technologinio ugdymo pokyčius pradinėme ugdyme. Naujos ugdymo galimybės, šią pateiktį parengėme kartu su Eglė Vaivadienė ir žinoma, visas mūsų darbas projekte bendrųjų programų atnaujinimo dirbome komandoje, tai daktaras Artūras Sabaliauskas, Inga Hopušienė, Marius Narvilas, Audra Paulauskinė ir aš prie šių programų atnaujinimo. Ir šiandieną, kas dabar galėtų būti tokie pagrindiniai, raktiniai dalykai, kurie keičiasi nuo dabartinės esamos programos ir einame link atnaujintos programos. Kas liečia technologinį ugdymą? Technologinis ugdymas esamojoje programoje įvardinamas kaip sudedamoji holistinio ugdymo dalis, leidžianti mokiniams tapti technologiškai raštingiams, gebantiems nuolat įgyti naujų žinių ir išsiugdyti technologinių gebėjimų, suprasti, naudoti ir įvertinti nuolatinę technologijų plėtrą kūrybinėme procese, formuojant pozityvę nuostatą į technologijų virsmą praeities, dabarties ir ateities kontekste. Dirbant šiame projekte, iš tikrųjų labai pasitobulino būtent technologinio ugdymo apibrėžimas, pasitelkėme ir tarptautinių ekspertų įžvalgas, užsienio patirtį, na ir žinoma, svarbiausia, mūsų tradicijas, mūsų šalies praktikų įdirbį ir technologinį ugdymą apibrėžtume kaip sudedamąją holistinio ugdymo integralią STEAM dalį, ugdančią mokinių technologinį raštingumą, kūrybinį ir kritinį bei lateralinį mąstymą, gebėjimą suprasti, naudoti ir vertinti nuolatinę technologijų plėtrą kūrybinėme, gamybinėme procese, formuojant pozityvę nuostatą į technologijų virsmą praeities, dabarties ir ateities kontekste. Na, dabartinėje programoje mes turime įvardintas veiklos sritis technologinėme ugdyme 4. Na, ir dabartinėse atnaujintose programose jau formuojame pasiekimų sritis. Iš viso yra sudarytos taipogi 4 pasiekimų sritis, kurias sudaro 10 pasiekimų. Vertinamas dabartinėje programoje, kaip žinoma, yra 4 lygiais. Atnaujinamoje programoje vertinimas formuotas 4 lygiais. Apibriežti lygių požymiai kiekvienam iš 10 pasiekimų. Pasiekimų sritis išskirtos remiantis kompetencijų apibriežtimis. Ir vyraujantis vertinimas ugdomasis. Na, koksgi dabar išryškėjo technologinio ugdymo tikslas? Sudaryti prielaidas mokiniams išsiugdyti technologinio raštingumo antreprenerystės pagrindus, puoselėti vertybės, galite matyti skaidrėje, kurias mes išskiriame kaip pagrindinės, vertybinės nuostatas, naudojantis tradicinėmis ir pažangiomis technologijomis, kurti ir patirti kūrybinį procesą, būti atsakingais kūrėjais ir vartotojais. Na ir žinoma, mums yra labai svarbu, jog kiekvienoje klasėje įgytos nuostatos žinios ir gebėjimai taip pat yra pagrindas technologijų mokymuisi aukštesnėse klasėse. Na ir kaip kolegos ir minėjo, pradiniame ugdyme nenaujovė yra STEM ir taipogi ir technologiniame ugdyme mes matome prioritetą STEM ugdymą. Tai STEM technologinėme ugdyme yra suprantamas kaip pagrindinis gamtos mokslų, matematikos, ekonomikos, na ir meno dizaino žinių ir dėsnių, inžinierinių sprendimų taikymas, eksperimentavimas ir modeliavimas kūrybinėje praktinėje veikloje, atliekant technologinius procesus reikalingus norimam rezultatui pasiekti. Šiam ugdymu pasitelkiami dizaino procesų grįsto mąstymo modeliai, ir principai. Štai čia jau atsiranda naujovė, kur mes pasitelkėme klasikinių dizaino mąstymo modelių, išskirdami mokinių pasiekimų sritis. Tai
mokantis atpažinti, suvokti problemas, kurti problemų sprendimą orientuotas idėjas, jas sisteminti, išgryninti bei gyvendinti, testuoti ir pristatyti. Na, norėčiau dar irgi įgarsinti, kas tas yra dizaino procesų grįstas mąstymas, design thinking, tai kūrybinio problemų sprendimo metodika, kuri apima problemos atpažinimą ir įvertinimą, tyrimą, idėjų generavimą ir atranką, prototipų kūrimą, prototipų bandymą, realizavimą arba pristatymą. Na ir remiantis šiuo klasikiniu dizaino mąstymo modeliu, mes identifikavimo pasiekimų sritis, jūs matote šias pasiekimų sritis, nuspalvintas skirtingomis spalvomis A, B, C, D, tai problemos identifikavimas, aktualizavimas ir tikslinimas. Šis sritis sudaryta iš trijų pasiekimų, kaip jūs galite skaidrėje skaityti. Antroji pasiekimų sritis – idėjų generavimas, atrinkimas ir vystymas, susidedanti iš dviejų pasiekimų. Trečioji – sprendimų įgyvendinimas, prototipavimas, susidedanti sritis iš trijų pasiekimų. Ir ketvirtoji sritis – rezultatų pristatymas ir įsivertinimas, susidedanti iš dviejų pasiekimų sričių. Na, tai galbūt vieną pavyzdį ir įgarsinčiau, tai kas tas yra rezultato pristatymas ir įsivertinimas. Mokinio kokie čia yra pasiekimai. Mokinys pristato problemos sprendimo rezultatą, proceso eigą ir sprendimus savikainą. Kritiškai įsivertina procesą ir galutinį rezultatą, jo pritaikymo galimybes, naudą žmogui, visuomenei. Taip. Na ir iš tikrųjų, formuojant mokinių pasiekimo sritis, rėmėmės trim pagrindiniais kriterijais, tai savarankiškumu, kontekstualumu ir sudėtingumo augimu einant per amžiaus tarpsnius. Šios apibūdinimus jūs taipogi skaidrėje galite matyti. Taip pat iliustracijai norėtųsi parodyti štai šitą skaidrę, kurioje jūs matote, išskirti yra keturi pasiekimų lygiai ir mes matome, kaip pasiekimai nuspalvinti skirtingomis spalvomis palaipsniui eina per skirtingus amžiaus tarpsnius. Jeigu pirmoje, antroje klasėje ketvirtam lygiui mokinių pasiekimas aprašyta žalia spalva, tai jau trečioje, ketvirtoje klasėje mokinių pasiekimo tas lygis jau atspindės kaip trečią lygį, 8-9 įvertinimui. Na ir toliau, žinoma, einant į pagrindinį ugdymą, jau šis pasiekimas turės atsirasti antrame lygyje. Taip, na, čia tokia yra sukurta mūsų schema, kurioje matytųsi galbūt, kaip sueina dedamosios visos mokymosi turinio, kompetencijų ir pasiekimų, reiškia pasiekimų. Visi jau žinome ir bendruomenės jau yra supažindintos, jog šio projektu siekiama mokinių kompetencijų ugdymo dalyku. Na ir technologinėme ugdyme mes turime keturias rytis – mityba, tekstilė, elektronika ir konstrukcinės medžiagos, kurios visos keturios kryptys yra privalomos nuo pirmos klasės. Na, ir žinoma, įkomponuojant dizaino, antreprenerystės ir STEM mokymą ir per visas šias keturias kryptis yra ugdomos mokinių kompetencijos ir visose šitose technologinio ugdymo kryptyse mes matome prie kiekvienos krypties, prie mitybos, prie tekstilės ir taip toliau mes matome stačiakampius, kuriuose yra išrašytos pasiekimų sritis, tai problemos identifikavimas, aktualizavimas ir tikslinimas, idėjų generavimas, atrinkimas, vystymas, sprendimo įgyvendinimas, prototipavimas, dizaino pristatymas ir įsivertinimas, rezultato pristatymas ir įsivertinimas. Ir štai reiškia, viskas eina ratu, tos pačios mokinių pasiekimo sritis, ugdomos kompetencijos.
Na, sekančioje skaidrėje pademonstruosiu jums, kaipgi mes matome technologinio ugdymo metu, kaip išsidėlioja ugdytinos mokinių kompetencijos. Kaip žinome, visas šešias kompetencijas čia vat spalvotomis ikonėlėmis turime nusispalvinę. Ir štai dizaino mąstymo modelio principų sukurtas technologinio ugdymo mokinių pasiekimų sritys, visos keturios, jų pasiekimai įvardinti, dar vienas ratas ir štai išorinėje kraštinėje išsidėlioja rodiklėlės, kurios simbolizuoja pagal spalvas įvairias kompetencijas. Sukūrę kompetencijų žemėlapį mes aptikome, jog visose pasiekimų srityse daug kompetencijų galime ugdyti būtent technologinio ugdymo metu. Išties technologinis ugdymas yra labai parankus mokinių kompetencijų ugdymui. Na, kaip ir kolegos minėjo, iš tikrųjų dirbant šiame projekte mes gavome nemažai pasiūlymų, kaip galima būtų tobulinti ir koreguoti mūsų teikiamą, reiškia, projektą technologiniam ugdymui. Na ir dabar norėsiu jums pademonstruoti keletą pavyzdžių, kaipgi šituos pasiekimus, pasiūlymus mums pavyko įgyvendinti. Na tai štai, sakykime, mes turėjome daugumą pasiūlymų iš tikrųjų mes atsižvelgėme ir juos demonstruojame, tačiau yra keletą atvejų, kada darbo grupė vis dėlto nepriėmė kažkokio tai nedidelių pasiūlymų. Sakykime, reiškia, trečioje, ketvirtoje klasėje, reiškia, buvo pasiūlymas atsisakyti vienkartiniai indai. Tačiau darbo grupėje dirbantys pedagogai mano, kad pradiniame ugdyme, iškylaujant gamtoje, vis dėlto atsisakyti vienkartinių indų mums kol kas dar neverta būtų. Toliau antras pasiūlymas buvo mitybos krypčiai pusgaminiai iš 7-8 klasės perkelti į 3-4 klasę. Na, iš tikrųjų atsižvelgta ir tai buvo padaryta. Toliau avalinės priežiūra perkelti iš 3-4 klasės ir apjungti su drabužių priežiūra taipogi buvo atsižvelgta ir perkelta ir apjungta. Tą pačią temą palikti ir 3-4 klasėje, jau nagrinėjant informaciją etiketėse, taip pat buvo atsižvelgta. Audinio struktūrą šią temą nagrinėti, palikti ne atskirą temą, o siūlyti su drabužių asortimentu. Taipogi įsiūlymą atsižvelgėme. Na ir dar du pasiūlymai. Pasiūlymo nekonkretizuoti pluoštų, o parašius natūralus palikti mokytojų galimybę rinktis. Iš tikrųjų, dėl pasirinkimo čia nebuvo atsižvelgta, kadangi palikti labai tiksliai įvardinti du pluoštai linas. Pirma, antra klasė, su visais pluoštai susipažįstama gamtamokslinėme ugdyme, technologijose gilinamas į pluošto apdirbimo technologijas, apriepiant plačias jo pritaikymo galimybės mityba tekstilėje. Galima integracija su literatūra, muzika, dainos eilėraščiai apie lietuvišką augalą. Vilna 3-4 klasėje susipažįstama su Vilnos vėlimo technologija, galimybėmis iš pluošto formuoti ir 3D objektus, integracija su matematika, pajusti, kad spalvos išgaunamos ne tik maišant jiems žinomus dažus, bet ir pluoštus. Na, mūsų nuomonė skiriasi, negu kad buvo pasiūlyta. Na ir atsižvelgta dar į vieną pasiūlymą. Pirma, antra klasė, paprasčiausias elektros grandinės ir jų elementai.
siūloma buvo, tai turėtų būti perkelta į kitą koncentrą, trečioms, ketvirtoms klasėms nagrinėtis, tuomet susisietų su gamtamokslinio ugdymo programa elektros grandinės. Na ir kaip jūs matote, galite matyti skaidrėje, iš tikrųjų buvo į tai atsižvelgta. Tai štai tokie įvadiniai technologinio ugdymo aspektai. Ačiū uždėmesi, o dabar perduotų žodį kolegoms, kurie daugiau turinio prasme pristatytų apie technologinio ugdymo naujoves. Dėkoju. Labą dieną, kolegos. Tai aš labai trumpai norėčiau pristatyti būtent patį turinį ir ne kiek plačiai jį visą labai komentuojant, galbūt labiau atkreipiant dėmesį į tai, kas kito. Ir kalbant apie turinį, na, labai svarbus yra aspektas suvokti ir žinoti, kuriam laikui tas turinys yra skirtas. Tai paskaičiavus tapo aišku, kad metuose tekstilį mes galime skirti 4 valandas, kadangi programa yra teikiama pirmai, antrai klasiai, tai turime mintyje, kad vienam koncentrui skiriamos 8 valandos. Tai va šitas aspektas yra labai svarbu, kada mes galvosime ir jūs galvosite, ar turinys yra pakankamas, galbūt tam turiniu reikia papildymo, galbūt jame dar yra per daug ir mes tikrai į tas 8 valandas netilpsime. Tai vat 2 labai svarbus momentai. Tai yra valandos ir temos. Labai trumpai, tekstiliai pirmojo antrojo klasėje yra 3 temos. Ir kad būtų aiškiau, kas pakito, kadangi jau teikėme 3-ąjį pasiūlymą, kad matytumėt, kas pajudėjo, na, ką tik Birutė ir pristatė, na, kai kuriuos aspektus, galbūt kai kuriuos pakomentuosiu plačiau, tai kas pakito ir atsirado nauja, įvedėme raudoną spalvą, na, kad studijuojant individualiai, na, kristų į akis ir atkreiptume dėmesį ir galbūt, na, dar suformuotumėt mum kažkokį tai pasiūlymą, ką būtų galima įtraukti, o galbūt, na, praretinti tą turinį, kad jis taptų, na, trumpesnis. Taigi, labai trumpai, 3 temos. 3 temos ir 8 valandos, kas yra labai svarbu. Ir temos drabužio aksesuaro namų tekstilės asortimentas. Iš esmės, raudonų spalvų kaip ir nesimato, tai reiškia, kad na, viskas jau buvo ir pristatyta. Ir dabar tik tai atsirado galbūt praplėtimas, paaiškinimas, ką mes matome po šitą temą ir pasiskaitę apie tai, ką turėtumėte analizuoti, ką nagrinėti, aptarti ir galbūt praktiškai pabandyti kažkokį tai nedidelės apimties darbelį padaryti. Na, matydami šituos pasiūlymus, jau galbūt jums taps aiškiau, na, ar tai yra jau galutinis sprendimas, galbūt turite kažkokių idėjų pasiūlymui, tai jų tikrai labai lauktumėm. Ir tolesnė tema - natūralūs pluoštai ir linas. Kaip minėjo Birutė, tikrai mes pasilikome prie vieno pluošto, nes visus pluoštus lyg ir apžvelgėme pradinėje klasėje gamtamokslinė ugdyme, tai mes staptelėme, skiriame laiko na, lietuviškam, sakykime, augalui ir pažiūrėti į jį šiek tiek plačiau, galbūt panagrinėti ir praktiškai pabandyti ar pašukuoti, ar iš paties šiaudo išgauti šitą pluoštą ir ne tik tuo aspektu, kad tai yra pluoštas, bet pažvelgti plačiau ir kadangi technologijose yra ir mityba, tai labai puikiai integruojasi šitos pamokos, kada galima ir paragauti, ir sudaryti vaikui vaizdą, kad tai, na, tas augalas yra plačiai panaudojamas. Ir tai va tas aspektas būtent paragavimo ir kad tai yra pluoštas, praplėsti šitą vaizdą, tai va ta mintis yra nauja ir jos nebuvo. Tai ir lauksime jūsų, nu, sakykime, kažkokių tai komentarų, ar ją likti, ar galbūt kažkaip keisti ir ką jūs apie tai galvojate. Ir tekstilė pirma, antra klasė, vėlgi, kaip minėjo, atsirado, kalbant apie priežiūrą, drabužio valinės priežiūrą. Tai anksčiau buvo, buvo siūloma drabužio ir valinė, na vis tik, na, prieita tos nuomonės, kad jeigu jau apsirengęs, tai ir apsiavęs, tai
tas temas paipjumti kartu, tik tai paimti skirtingą gylį ir, na, pirmoje antroje klasėje galbūt daugiau praktiniai, kaip susilankstom, kaip užsirišam, kaip galbūt pabandom valyti ir natūraliai iš šitos temos išplaukia praktinis darbas, kadangi mokomės užsekti, tai galbūt pabandytumėm ir įsisiūti sagą. Tai ši tema irgi nėra nauja, esant ir dabartinėse programose. Tik ar jie šioje klasėje galbūt siūlytumėt pastumti į kitą klasę, tai jau jūsų pasiūlymus tikrai atsižvelgsime, bet pristatant dviejus projektus, kuriuose buvo šitas praktinis darbas jau kaip pristatomas, na, jokių siūlymų kol kas nesulaukė. Tai jeigu dar kažką pagalvosit ir norėsit pasiūlyti, tai tikrai labai prašom. Ir trečia, ketvirta klasė, sistemos vėlgi 8 valandos ir pirmoji tema lieka kaip ir buvo, be pakeitimų, tik su praplėtimu ir paaiškinimu, ką mes turime mintise ir kokie siūlomi kūrybiniai darbeliai, ką kuriant tyrinėjamos, kad tyrinėjamos spalvinės savybės ir žiūrima, kaip jos keičiasi, kaip įvairiomis technikos galima ją keisti, ne tik dažant, galbūt ir daikstant. Tai vėlgi jau atsiranda pasiūlymas praktiniam darbeliui išmokti ir pabandyti bent jau vieną patį paprasčiausią daikstymo dygsnį. Ir natūralių pluoštų trečioje, ketvirtoje klasėje apsistojame ties vilna, vėlgi pabandyti, na, kaip neapdirbimo galbūt technologiją, bet panaudoti ir kaip minėta anksčiau, vėlgi praplėsti supratimą, kad dažome ne tik dažais, galima žaisti vairiais pluoštais ir vėlgi susirišant su sveika gyvensima, su higiena, na, galbūt pabandyti, kad pati yra elementariausia muilo apvelimai, išgaunant įvairius atspalvius ir aišku, pratinant, kad rankelės visada būtų švarios. Galima pabandyti, kadangi jau susipažįsta vaikai tokiam amžiuje ir susivimo adata, tai vėlimo adata irgi būtų, na, kaip ir draugė susivimo adatai, nagrinėjant, palyginant, kuom skiriasi, kuom panašios ir kodėl viena nuo kitos būtent va šitom savybėm skiriasi ir ką galima padaryti su vilna ir formuoti ne tik žaidžiant su plokštuma, bet ir galbūt išeinant į kažkokį 3D formas ir, na, turint galimybės, aišku, galima tą ir išbandyti. Tai vėlgi lauksime pasiūlymą, nors yra minčių, kad galbūt tai yra jau tokia platesnė tema, jeigu norim pabandymui. Galbūt dalis tos temos, pavyzdžiui, sausasis vėlimas gali atsirasti tik tose valandose, kurios yra laisvai pasirenkamos, bet bent jau vieną tą būdą pavelti, bent jau šlapiuoju būdu pabandyti, kaip ten maišosi spalvos ir kaip ten viskas vyksta, tai jau tikrai paliktumėm privalomam turinį, o šitas pabandymas, kadangi vis tiek tai yra imlus laikui, tai, na, galbūt jau paliktumėm į tą pasirenkamą turinį. Ir vėlgi tema, drabužių avalynės priežiūra, jau einam į šiek tiek į gylį, bandom suprasti, kas parašyta, kokie ženklai, ką tai reiškia ir ką galima su tuo daryti. Ir labai trumpai prie mitybos, vėlgi 8 valandos ir 3 temos pirmoje, antrojo klasėje, užkandžiai, gėrimai, kaip tema kaip ir buvo, tai ji kaip ir liko, vėlgi praplėtimą šiek tiek, kad įsivaizduotumėt, koks tas yra gylis, kokie pasiūlymai, bet vėlgi linkstame prie to, kad tai daugiau praktiniai užsiėmimai, kada tikrai mokomės pirminių daržovių, vaisių, uogų, riešutų, sėklų apdirbimo ir ką iš to galima padaryti. Na, tiesiog praktiškai išbandomėm tai, ką sužinomėm galbūt gamta moksliniam mūkdyme, tą teoriją, kas yra sveika, kas nelabai, na, o praktiškai apdirbti ir paragauti ir, na, bandyti tuos ingredientus derinti. Tai vat būtent mitybos pamokose. Antroji tema būtų maisto produktai, jų asortimentas, laikymo sąlygos. Vėlgi, ji buvo ir pirmame pristatyme, na, matyt suprantama, labai aiški ir tikrai neišvengiama, tai pasiūlymų nesulaukime, tai ją palikome tokia, kokia jinai buvo ir vėlgi labai natūrali tema ir
kuri yra neišvengiama, kadangi jau vis tiek praktiniai darbai einame gaminti, mums reikia pasiaiškinti, na, kas tas yra, kaip tai turėtų atrodyti, kokia vieta, kokie įrankiai ir taip toliau. Na, žiūrint į trečią klasę, lieka dvi temos, vėlgi 8 valandos, tai reiškia vienai temai skirti daugiau laiko, šiek tiek sustoti, galbūt tą patį temą gali būti 4 valandos išbandyti. Ir atsirado kaip ir naujas pasiūlymas prieš pečių dėžutę, nes prieš tai pasiūlyme buvo tik tai užkandžiai gamtoje. Vėlgi, užkandžių dėžutė tai kasdienis, sakykime, reikalas ir galbūt vėl prasiplečia tą galimybę tyrinėti, galbūt fiksuoti, ką mes valgom, nes atlikti stebėjimus, daugiau daryti kažkokius tai siūlymus, pasirinkimus ir... Na, tai yra ta tema kasdienė, paremta nuo mokinių patirtimis, kada jau tikrai turėdamas kažkokius tai rezultatus gali aptarti, ką aš galėčiau pakeisti ir į ką pakeisti ir, na, bandyti praktiškai, ne tik teoriškai žinoti, kad galėčiau pakeisti, bet tikrai, kad tos vaikų prie pečių dėžutėse tikrai atsiras daugiau to sveikesnio maisto. Na ir valgymas gamtoje, vėlgi iškilos ir tema nėra nauja ir tie vienkartiniai indai ir vėlgi tai yra toks aspektas ir tvarumo, kokie tie vienkartiniai indai, iš kokių medžiagų padaryti ir kaip juos rušiuoti, kur juos dėti ir kaip patiekti tą maistą ir kaip kultūringai elgtis. Na, tos temos tikrai aktualios, nes... Na, sąlygos dabar tokios, kad na, siūloma dažniau išeiti į tą gamtą, tai kaip ten joje elgtis ir kokiais įrankiais ir priemonėm naudotis, tai irgi būtų galima tikrai aptarti. Ir aišku, tos medžiagos keisis, kadangi jau ir programa, sakykime, bus įgyvendinta tik po 2 metų, taip kad negalvokim, kad vienkartiniai indai tai yra vien tik mums dabar įprasti plasmasiniai, taip galbūt atsiras mediniai, galbūt kažkokie ir po to suvalgomi. Na, visokių variantų tikrai yra, žmonės labai išradingi ir tie išradimai ateina labai greitai, tai ta tema užtat yra palikta, na ir manome, kad jinai yra reikalinga. Tai va, jeigu labai trumpai tiek ir dar kaip minėjo ankstesni pranešėjo, kad taip, po programų dar bus sekantis leidinys, kaip ir metodinės rekomendacijose, tai jose irgi bus, na, ir planavimo pavyzdžių, ir integracijos pavyzdžių, nes technologijos tas dalykas, kuris labai glaudžiai, na, susijęs bent jau su gamtamokslininiu ugdymu, su daile, su doriniu ugdymu, tikrai turim labai daug sąlyčio taškų, arba bent jau daugelio dalykų teorinių žinių mes galime patikrinti ir paneigti arba patvirtinti, taip kad tikrai bus šita informacija pateikta ir tuo kartu kaip ir būtų viskas, labai lauktumėm iki gegužės 15 dienos pasiūlymų, jeigu kažką tai matytumėt, kad reikėtų dar įterpti arba kažkokį aspektą mes pamiršome ir galėtume, na, jį įdėti arba galvojate, kad kažkuri tai tema yra perteklinė ir, na, tiesiog nebetilptumėte valandos, tai šitų siūlymų tikrai laukiam, o šiuo kartu ačiū ir perdodu estafetę savo kolegai Mari. Gerą dieną, mėly kolegos. Pristatysiu kitas 2 programas mūsų technologų. Iš tikrųjų, mes tokie didelė esam, tai šitoj vietoj yra kitos 2 programos, kurios mums taip pat yra aktualios ir yra svarbios, kad iš tikrųjų mes jas matytume ir pradinėme ugdyme, kad jos nepasislėptų ir nedingtų. Pradėsiu aš nuo elektronikos programos, matyt, yra daugiausiai iššūkių, daugiausiai galbūt klausimų ir šauktukų sulaukiantis dalykas, elektronika ir pradinis ugdymas. Taigi mes peržiūrėjom vėlgi turinį, jį šiek tiek atnaujinome, papildėm tam tikrom rekomendacijom, kurios padėtų šiek tiek įsivaizduoti, kokia ta elektronika galėtų būti pradinėme ugdyme arba pradinėje mokykloje.
Mes matome tokias keturias iš tikrųjų naujas temas, jos yra pagrindinės tokios temos ir aišku, reikėtų iš karto pasakyti, kad jos yra ne lygiavertės temos savo apimtimi, nes kai kurios temos tai yra tiesiog vos netelpa į porą sakinių arba į porą pavyzdžių, kurie yra parodomi, galbūt kitos temos, kurios labiau įsiplečia ir tai tampa tam tikru projektu, kurį galima atlikti pradinėje mokykloje. Taigi pradėsiu nuo pirmos antros klasės. Mes čia matome išskirtas tris pagrindinės temas. Elektros elektronikos prietaisai ir jų paskirtis raida, elektros elektronikos prietaisų saugi eksploatacija. Tai reiškia, šitos temos mus tarsi paskatina šiek tiek tyrinėti ir pažinti aplinką, kurioje yra. Tai daugiau vėlgi mes galvojame apie tam tikrą aplinkos tyrimą, pasinagrinėjimą, kaip veikia prietaisai, galbūt kaip jie kito tam tikrų istorinių laikotarpių. Kažkokie tai jų pavyzdžiai. Ir aišku, siūlome, iš tikrųjų tai yra rekomenduojama ir turėti tam tikrus eksperimentus su elektronikos elementais elektros grandinėse. Tai tiesiog, tai yra tiesiog pasiūlymas, nes aišku, to laiko mes turime tiek mes turime, tai kažkur tai 7-8 galbūt pamokas, reiškia pirmoji, antroji klasiai, tai dėl to mes neturime kur šitoje vietoje įsibėdėti. Taigi pasižiūrėtume toliau, ką mes galvotume iš tikrųjų ir kaip tos temos įsiskleidžia. Tai vėlgi, kalbant apie elektrą, reikėtų galbūt paminėti jo šaltinius, taip pat pasižiūrėti, kokie prietaisai yra mūsų aplinkoje. Mes čia galime tikrai atrasti tuos prietaisus, su kuriais mes jau sąveikaujame matyti nuo pačios ankstyvosios vaikystės, arba juos tikrai mes atrasime kaip kotės skalbimo mašiną, arba tam tikrus virtuvės elektrinius prietaisus, kurie vyksta mūsų virtuvė ir ką mes bent jau kasdieną matome iš tikrųjų. Ir aišku, šitoje vietoje galima pasakyti, kad mes tikrai matome glaudų ryšį su gamtamokslių ugdymu, tik tai vėlgi ta pati elektros energijos galbūt tema, jinai yra daugiau plėtojama gamtamokslinė ugdyme 3-4 klasėje. Tačiau vėlgi svarbu pažymėti, kad nepabėgtų ta elektronika iš pirmos ir antros klasės, nes elektra tai vėlgi yra galimybė kažką nuveikti, galimybė reiškia kažką eksperimentuoti ir tyrinėti, tai dėl to tai yra, matyti, yra svarbu. Antroji tema prietaisų saugi eksploatacija įvairių prietaisų. Tai vėlgi kažką reikia vis tiek žinoti, kaip saugiai juos naudoti. Tai šitoj vietoj vėlgi tos pačios tie patys elementai, jų surinkimas ir perdirbimas, tai vėlgi yra aktualūs akcentai, kurie yra. Ir aišku, vėlgi šitoj vietoj tai yra ne pamokinės didžiulės temos, bet paminėjimas kažkokio tai vienokio ir kitokio projektiniai veikloj, kaip tai atliekama, kad vėlgi yra susidaro galbūt tam tikros atliekos ir jos vėlgi turėtų būti perdirbamos. Tai čia vėlgi tas yra galima sąsaja su tikrai tokiu gamtamokslių ugdymu. Ir aišku, kažkokia tai mintim už to ir slypi tam tikras steminė kryptis arba tam tikras steminis požiūris. Ir aišku, trečioji tema – eksperimentai su elektronikos elementais elektros grandinėse. Tai vėlgi šiek tiek, kadangi visa elektronika yra apie elektros grandinės ir jos elementus, tai šiek tiek juos pradėti tirti, pažinti, jų labiau, kad vėlgi yra tam tikrų priemonių, kurios jau yra pasiekusios pradinio ugdymo mokyklas. Aišku, vėlgi aš kalbu daugiau apie mokyklas, kurios yra valstybinės mokyklos, nekalbėdamas apie privačias mokyklas, ten vėlgi yra situacija galbūt šiek tiek kitokia. Bent jau buvo projektas gamtamokslės spinta ir ten pradinukus pasitė tam tikros priemonės, apie tai šiek tiek vėliau. Taigi, iš vienos pusės, čia tikrai mes galime atrasti eksperimentų, kur priemonių tikrai reikia labai elementarių, sujungti elementarią grandinę, uždegti lemputę, pasižiūrėti, kaip tai yra, galbūt tą lemputę vėlgi pritaikyti kažkokiam tai steminiam projekte, kuris gali būti šitoje vietoje vystomas. Tai šitoje vietoje šviesa arba kažko užžiebimas, įjungimas visada yra didžiulis atradimas, kad aš tai galėjau padaryti. Trečioje, ketvirtoje klasėje mes vėlgi matome jau išsirtas keturias temas ir aišku, čia atsistoja ir eksperimentai su elektros grandinėmis ir jų elementais ir taip pat atsistoja dar tokia siūloma rekomenduojama tema elektroninių gaminių konstravimas. Tai vėlgi yra, kad mes galime tam tikrus elementus panaudoti konstruojant dalykus. Ir vėlgi turinys arba temos šiek tiek jos platėja, dilėja, yra mes principas toks, kad tam tikri dalykai elektronikoje jie kartojasi, kad reiškia, mes prisimename tam tikrus dalykus, tai kas buvo anksčiau ir aišku, galbūt prisimename juos šiek tiek padilindami tam tikras. Ir aišku, trečioje, ketvirtoje klasėje mes tikrai matome jau tikrai ženklę sąsają su gamtamokslių ugdymu, tai čia mes galime turėti tikrai daug šaunių tyriamųjų projektų,
kurie vienai prie kito leidžia mums pažinti iš tikrųjų tuos elektros prietaisus mūsų aplinkoje ir jų paskirtis ir galbūt funkcijas tam tikras. Yra, aišku, tai dalykai vėlgi susijęs su ir saugia eksploatacija, to mes nepamirštam, tas pats telefonas, kuris yra, kaip jį reikia krauti, kad vėlgi tam tikri krovimo režimai, tiesiog paaiškinti labai paprastai vaikams, kaip saugiai naudoti dalykus ir galbūt ir mums patiems čia reikėtų kažką sužinoti apie tai. Yra svarbiausia galbūt dalis ir įdomiausia, tai yra eksperimentai, tai yra tyrinėjimas, kada mes imam kažkokios elektros grandinės jas jungiam, vėlgi kalbame mes apie elementarias elektros grandinės, apie elementarias elektrinės schemas, kad mokiniai šiek tiek pažintų, kas tai yra schema, iš kokių elementų jūs susideda, galbėtų atpažinti tam tikrus dalykus. Ir aišku, mes šitoj temai numatome dar keletą rekomenduojamų dalykų, vėlgi tai labai priklauso nuo tam tikrų situacijų, kurios yra mokykloje. Tai gali būti ir tam tikri matavimo elementai, tam tikrų elektrinių parametrų iš tikrųjų. Yra tos pačios įtampos pamatavimas, kartais tai yra labai ženklus dalykas, po to paaiškinsiu kodėl. Ir taip pat yra daug patirčių su mikrovaldikliais, ypatingai su mikrobitu, tai kas vyksta po kompiuteriukų fondo vėliava, tie žmonės, kurie žino tuos dalykus, jie mane supranta, apie ką šitoj vietoj kalbu. Bet vėlgi tam tikrai integracija su tam tikra informatika, gamtamokslių ugdymų šitoj vietoj tikrai yra galima. Taigi šiek tiek apie priemonės, kurios yra, šitos priemonės tikrai, kiek aš žinau, yra pasiekusios mokyklas, gal ne visas, bet jos tikrai yra, reikėtų jų paieškoti. Ir vėlgi mes čia atrasime, kad yra daug elementų, tai ta pati šviesa, ta pati lemputė, elektros variklis yra, taip pat yra skambutis, taip pat yra jungiklis ir jau vien iš tų elementų mes galime tikrai turėti daug įdomios veiklos. Ir aišku, tokie eksperimentai kaip citrinos arba išspausti elektrą iš viso, ko tik tai įmanoma aplinkui, tai taip pat yra smagi veikla, kurioje vėlgi mes matome daug, yra gilė sąsaja su gamtamokslių ugdymų, taip pat yra vėlgi, tai yra steminės pakraipos dalykai. Ir aišku, jeigu mes kalbame apie konstravimą, mes galime ir konstruoti jau, jeigu jau sujungėme kažkokią elektros grandinę, galime ir konstruoti. Tai aišku, šita vieta yra vėlgi jinai rekomenduojama, turint omeny, kad jai reikia pasiruošti, jai reikia laiko ir galbūt gali būti tas visas laikas, kuris yra, jis gali būti panaudojamas kažkokiam tai vienam elektriniam projektui ir tokiu būdu ten gali būti visi kiti dalykai, visos tos temos paminėtos pakeliui, reiškia pakeliui, nes vėlgi mes naudosime elementus, mes naudosime kažkokius prietaisus, kurie yra kaip analogai tam tikrų realiai egzistuojančių dalykų, kurie yra mūsų aplinkoje, tai dėl to mes čia šitam elektriniam projekte galime viską integruoti. Nu ir pavyzdžiui, nu, kažkokie tai dalykai, kas tikrai galėtų trečioj, ketvirtoj klasėje atsirasti, nu, pavyzdžiui, elektromobilis, kai iš elementarių priemonių, kurios yra tikrai po ranka, mes galime sukurti tam tikras sistemas, kurios pačios juda ir čia aišku vėlgi yra tokios steminės krypties dalykai ir daug dalykų čia galima šitoje vietoje tikrai integruoti ir jie pasidaro tikrai greitai ir nesudėtingai, jo labiau, kad tie pagrindinius elementus mes galime atrasti ir tuose mokomuosiuose rinkiniuose, kurie yra. Jeigu kalbant apie konstrukcinės medžiagas dabar, tai mes išsirėmė keturias tokias pagrindinės temas, tai reiškia projektavimas ir braižybos galbūt kažkokie tai pagrindai, konstrukcinės medžiagos jų savybės panaudojimas, įrankiai elementarūs, kurie yra ir konstravimo ir gamybos technologijos yra. Jeigu vėlgi mes pasižiūrėsime tą apimtį, tai vėlgi matome, kad to laiko yra tiek, kiek yra, jo yra tikrai nedaug ir galima čia matyti vėl kaip apie tam tikrą projektą, kad visą tą laiką stirti tam tikram projektui, kur pakeliu yra sudedamos visos kitos temos. Taigi, konstrukcinės medžiagos, tai vėlgi pirmoji antroji klasė daugiau tyrinėjimas tam tikrų medžiagų ir jau matėme šiandien kažką paaiškinta gražiai tai, kas yra buvo susijęs su judėjimu ir vėlgi su tam tikrom medžiagų savybėm, tai šitoje vietoje mes tikrai galime turėti daug, daug bendro su gamtamokslių ugdymu. Tam tikri įrankiai į prietaisą įrangą, kur yra naudojama, tai vėlgi ta pati liniuotė, reiškia, tai yra matavimo kažkokie tai dalykai iš tikrųjų, tas pats reiškia klijai, žirklės, peiliukas, sila, tai yra elementarūs įrankiai, kurie tikrai gali būti panaudoti pirmoji antroji klasiai. Ir aišku, iš tų elementariausių priemonių, jau iš tų elementarių medžiagų, kurios yra mūsų aplinkoje, ar tai būtų gamtinės medžiagos, ar tai yra antrinės kažkokios žaliavos pas mus, kurios yra pakuotės tam tikri elementai, vėlgi mes galime sukurti tam tikrus funkcionalius elementus. Nu, pavyzdžiui, kažkoks tai vienas projektas,
yra konstrukcijos ir jų panaudojimo elementai. Na, pavyzdžiui, pusiausvėros tyrimas, ane, paprastas projektas, kaip tam tikros formos sudėliojimos yra į tam tikrą konstrukcija, kuri yra atskleidžia, kas yra pusiausvyra iš tikrųjų. Tai čia, aš manau, mes su gamtamokslių ugdymo tikrai turime daug. Ir tai yra paprastas elementarus projektas, bet jame yra konstravimo momentas, kada mes iš dalių konstruojame dalykus. Konstravimas tai yra iš detalių kažką sukonstruoti, sujungti. Tai reiškia, aš turiu sujungti kažką prasmingai. Yra. Trečioji, ketvirtoji klasė jau šiek tiek prasiplečia ir jau vėlgi tam tikros operacijos atsiranda, kurios yra galbūt sudėtingesnės. Atsiranda projektavimo dalis, kad mes norime, kad vėlgi, kad kuriant kažkokį projektą, tai yra apgalvojimas. Aš kažką pasipaišau, galbūt pasibraižau. Yra tam tikros taisyklės, kaip aš turiu judėti link to, kad pasiekčiau užsibrėžtų tikslų. Tai šitie dalykai jie jau yra numatomi, jeigu mes kažką norime daryti iš konstrukcinių medžiagų arba kietų medžiagų šitoje vietoje. Tai vėlgi galbūt patyrinėsime tam tikras medžiagas, tas savybės galbūt galėsime pritaikyti projekte, kuriamame, kuris yra. Ir vėlgi, kaip tos medžiagos dera tarpusavyje, tie patys iešmukai, tas pats kartonas, galbūt karštiklyjei šitoje vietoje, galbūt mes iš to galime tikrai turėti dalykų. Tai elementarios vėlgi kanceliarinės darbo priemonės, peiliukas gali jau atsirasti iš tikrųjų ir viso kito, ir čia mes galime turėti tikrai smagių dalykų ir turėti tam tikras elementarias operacijas, kurios po to galima ir pagrindiniai mokykloje jau po to plėtoti ir pasiekti rezultato. Taigi, konstravimo ir gamybos technologijos, tai vėlgi daugiau kalbame apie konstrukciją ir jų panaudojimo elementus. Ir čia, aišku, lankstimas, glamžimas, klijavimas, lipdymas, konstravimas yra, na ir pavyzdžiui, kažkoks tai pavyzdys, kuris tikrai galėtų atsidurti čia. Tai, pavyzdžiui, yra tema katapulta, yra, tai yra kažkoks tai funkcinis dalykas, kuriame yra panaudotas mechanizmas. Ir aišku, tai yra steminės skripties projektas, kad šituo pagrindu galiu aš atlikti ir tam tikrą tyrimą. Tai reiškia, aš galiu tyrinėti medžiagas, jų savybės, kadangi panaudota tai yra guma, tai reiškia, yra tamprumas, yra, jeigu tai yra katapulta, tai šauna, o šovimo nuotolis koks yra. Tai vėlgi šitoj vietoje galime mes atrasti daug ryšio su gamtamokslių ugdymo temomis. Yra ir manau, kad rengiant rekomendacijos, kurios bus, iš tikrųjų mes pateiksime tokių projektų pavyzdžių, kur tikrai galima atrasti tą, ir tą dermę, kuri yra. Tai ačiū uždėmesi, lauksime iš tikrųjų kažkokių tai pasiūlymų šitoje vietoje. Aš manau, kad tai, kas yra ypatingai susijęs su STEM, tai yra tai labai integruojasi su technologijom ir šitoje vietoje tai yra tikrai tie visi integralūs projektai, ką mes tikrai galime daryti pradinėje mokykloje drauge. Visa tai. Tai ačiū labai uždėmesi ir lauksime, iš tikrųjų lauksime gražių, nuostabių pasiūlymų arba atsiliepimų, iš tikrųjų, kurie yra mums svarbus. Ačiū labai visai grupiai, kuri pristatė technologinio ugdymo bendrųjų programų projektą. Tikrai pateikėte puikių pavyzdžių, parodėte, kaip iš tiesų galima integruotai dirbti, kaip galima organizuoti STEM veiklas. Ir iš tikrųjų, na, reikėtų pasakyti, ko gero, kad pristatytas turinys, ypač technologinio ugdymo, atrodo labai platus, bet kaip ir komandos nariai minėjo, kad iš tikrųjų tai yra labai integruota su kitomis rytimis ir visų šių dalykų reikėtų mokyti, organizuojant integruotas veiklas įvairius projektus ir na, tokiu būdu parodyti ryšį gyvenime. Ir tuos reiškinius tyrinėti, kurie dažniausiai gyvenime ir atsiranda. Tai jeigu, nors matau, mūsų laikas jau visai baigėsi, bet jeigu turite klausimų, tai tikrai galite dar parašyti į susirašinėjimo langą, kol aš pasakysiu bendrą informaciją ir galbūt dar galėsime į tuos klausimus atsakyti. Taigi, iš tos informacijos, kurią noriu Jums paminėti, tai vienas dalykas, ką jau ir prieš tai minėjo kolegos, kad iki gegužės 15 dienos mes laukiame pasiūlymų apie visų ugdymo sričių bendrųjų programų projektus. Šie projektai ir visa medžiaga ir susitikimų ir susitikimų įrašai yra svetainėje mokykla 2030. Tai tikrai nesunkiai rasite. Savo pasiūlymus siūskite nurodytais kontaktais
Ir kaip ir rodė šiandieną grupės, tikrai tie pasiūlymai yra ir juos reaguojama, ir rašome atsakymai, ir koreguojamos bendrosios programos atsižvelgiant į tuos siūlymus. Taigi tikrai laukiame jūsų, na, tokios pagalbos. Na, o kita informacija, kurią taip pat norėčiau pasidalinti, tai kitą savaitę, trečiadienį, gegužės 5 dieną, nuo 15 iki 17 valandos bus dar vienas renginys, kuriame pristatysime matematinio, informatikos ir fizinio ir sveikatos ugdymo bendrųjų programų projektus. Taigi rezervuokitės laiką ir lauksime jūsų kitą trečiadienį prisijungiant. Matau, vienas klausimas yra, kaip būtų galima gauti skaidres, tai svetainėje mokykla 2030, kaip ir minėjau, bus ir skaidres, ir šios susitikimo įrašas, taip pat galite rasti ir ankstesnių renginių įrašus, ir ankstesnių renginių medžiagą, taip pat ir bendrųjų programų projektus. Taigi kviečiu aktyviai dalyvauti bendrųjų programų projektų rengimo procese. Na ir jeigu daugiau klausimų nėra, tai dar kartą noriu padėkoti visoms komandoms, visiems rengėjams, kurie šiandieną pristatė bendrųjų programų projektus. Taip pat noriu padėkoti visiems prisijungusiems ir kurie šiandieną dalyvavo mūsų renginyje. Na ir iki malonių susitikimų. Ačiū. Sudie. Viso gero. Viso gero. Viso gero.